Aš žinau, kad labai yra svarbu pranešti, kad Lidlas mūsų draugai skelbė konkursą 50 eurų čekiui laimėti. Galėsiu už 5 eurų apsipilti Lidl nemokamai. Ką jums reikia padaryti? Tai tiesiog žiauri paprastas vienas dalykas. Parašykit komentaruose kokią nors Halloween'inę istoriją, kuri jums buvo nutikę. Galbūt matėt kokią dvasę, galbūt matėt kokį vaiduoklį, galbūt dar kažką matėt. Nes kitą epizodą, kitą savaitę mes darysim Halloween'o specialą. Paskaitysim jūsų istorijas, pasidalinsim savo istorijom, pažiūrėsim kokį nors spooky video per šitą didelį ekraną, kurio jūs tikriausiai nematot. Tai žodžiu, norit 5 eurų apsipirkti Lidl'e, easy peasy, parašykit istoriją, mes atrinksim ir viskas. Bičiuliai, kaip jums sugenda kompiuteris, ar tikrai visada esate užtikrinti, kad savo kompą nešat remontuoti patikimą servisą? Ar nėra buvo taip, kad nuvarėjai kažkokią taisyklą prekybos centre ir atsiemus kompiuterį, jūs suprantate, kad ten atsinaujina tas pats gedimas arba atsiranda dar kitas, arba galbūt nebėra hardo tiesiog kompe? Yra tai buvę? Jeigu taip yra buvę, nuo šiol taip nebus. Nes Termopasta yra čia, kad jums tą dalyką pagelbėtų. Žiūrėkit, Termopasta yra kompiuterių remontas, yra įsikūręs Vilniuje ir jie turi nemokamą kurjerio paslaugą. Tai reiškia, kad jie aptarnavo klientus ir iš visos Lietuvos. Už Termopasta patikimumą, klientų aptarnavimą ir didelę patirtį kalba klientų atsiliepimai. Pam, pam, skibri, bum, jūs čia matot juos. Vis pirma, noriu paminėti keletą dalykų, kad diagnostika visada yra nemokama. Galima rezervuotis apžiūros laiką ir taip sutaupyti iš karto laiko. Termopasta pasitikė ir jų paslaugomis naudojasi mūsų podcast'o draugai, žinokit, tokie kaip Demiko, šio žinis, o Vanilla iš vis yra tapęs šitos termopastos ambasadorium. Ir termopastos internetėje svetainėje rasite standartinės paslaugų remonto kainas ir bus labai lengva pamatyti, kiek kas kainuoja, nereikės dien dar tartis ir taip toliau. Ai, taip pat Termopasta ne tik remontuoja visų gamintojų, tarp jų ir Apple kompiuterius, bet jie taip pat spartina ir paturbina įrenginius ir atlieka visas būtinas profilaktikas. Jie gali jūsų kompo paturbinti, jie gali patiuninguoti jūsų kompiuterį. Čia yra tai, ką aš noriu pasakyti. Su nuolaidos kodu PVS gausite net 30% nuolaidą aušinimo sistemos profilaktikai visą rudinį. Oho, pažiūrėkit, kas čia atsirado labai netikėtai ant stalo. Tai yra Kroksas, kodėl jis atsirado čia, nes Kroksai yra mūsų draugeliai. Pamatysit per šitą epizodą šiek tiek vėliau, ką mes išrinkom ir kas laimėjo 200 eurų čekį, bet tie, kas nesudalyvavot, jūs galite panaudoti mūsų kodą PVS20 ir būti tokie visi kieti kaip... Visi žmonės, kurie apsilenkė mūsų podcast ir gavo kroksus. Aš negaliu visų įvardinti, nes jų yra tiek daug. Pavyzdžiui, Mantas Katleris, pavyzdžiui, Domas Rabys, Vanilla Kilabi, Henry Match, praeitą epizodą buvęs Arnas Zanovičius, kuris padėjo mums rašyti rausus. Žodžiu, daug kietų žmonių turi kroksus, Paul Demiko pasaulio atstovai, kaip Bieberis, Tempaus, Malonas ir dar visokių kitų. Jūs galite jos turėti nuėję į open24.lt arba nuėję į fizinės kroksų parduotuvės, ten jos įsigydami. Nepamirškite mūsų kodų PVS20, nes gausite 20% nuolaidą. Lėkite ten, įsigykite ir pasitikime žiemą šiltai, nes jie turi naujus kroksus su pašiltintais vidiniais padeliais. Gerai, dabar lėkime į epizodą. Čiau. Jūsų pačių balsai negerai skamba. Tu nori pasakyti, mėgsti savo balsą? Ne. Bet man blogiau už balsą, žinai kas yra? Aš balsą dar galiu klausyti. Man jis nepatinka jo žiūrėti savo įrašytą. Negali, nes aš visada kažkoks toksai, žinai. Tai va tas mane gal daugiau taip. Aš čia gerai sėdžia, ne? Jo, viskas gerai. Ir mikrofonai, ir kamerai gerai, viskas. Į kas rokelis pasakys, jeigu ekstra bus? Aš pagaliau gyvai pamačiau, tai girdėdavo, žinai, apie jį. Bet niekam nepasakau, kaip jis atrodo, nes žmonės dabar, žinai, padarys tą fotorobotą. 4 metrų su 6 rankom. Kaip Pokemonas. Bet aš kažkada bandžiau į Facebooką linką vesti ir išmetė klaidą, man atrodo. Kokį tu linką vedi? Jisai padarė. Nevedžiau jokio linko, ta prasme, buvo ar po negyvo eterio, buvo ar po jūsų, buvo ir tiesiog paspaudžiu. Aha. Ne, buvo, rokas ir jo akkauntas, taip, ne, buvo. Nebuvo nieko. Tai ką tu paspaudė? Ką, žinau, tai akkauntą turbūt. Tarp aš su technologijom nedraugauju. Tai. Yeah. Jo, okay. Galim pradėti. Jo, podcastas, šiandien dar vienas komedijos podcastas. Ir šiandien turim svečią, kuris nesenai ištumavo visus open mic'us Lietuvoj. Tai yra labai keistas žmogus, iš tos pusės, kad jis yra labai
įdomus iš daug sričių skirtingų. Iš Panevėžio gyvenantis Kaune, tikybos mokytojas, kuris dar turi daug įdomių dalykų, labai slemeris ir panašiai. Tai nežinau, kaip pasakyti. Tai... Sveikas atvykęs, ačiū, kad atvykai, iš karto noriu padėkoti. Labas vakaras, man irgi smagu čia. Nežinau, šlovė Jėzui Kristui. Gerai, žiūrėk. Bet šito tu negali neatsakyti, ne? Tavo tai negali neatsakyti. Jo, taip, ir tu toks lemba, žinai, visus sportais. Ne, kisliakas, ta prasme, klaidą padarė tiesiog. Tai čia, ne, a, ką aš pasakiau? Aš vis tiek iš pagarbos. Tai garbėjo Zikristui. A, jau, tai tu iš karšlovė. Čia nuo rusų, ne, kažkas išsikėtas. Aš tai išverčiau galvoje. Čia, žinok, kaip tas mitas, kad Amerikoje, jeigu paklausi policininko, nes policininkas, jis turi atsakyti, kad jis yra policininkas. Ir Biblijai parašyta, ne dabar, kad tu turi... Undercover, tipo, monk. Jo, kaip, kaip papasako, kad pradžiai apie save, kaip tu būsimam tikybos mokytojui reikėdavo panevežyti laikyti, nes esi pasakojęs per stand-upą, kad sunkiai būdavo. Nu, ar ten... Kaip sakyt, aš šiaip Panevežį labai myliu kaip miestą ir man visada ten irgi, nu, geras grįžti, aš nežinau, kažkaip visada, kai ten nuvažiuoji, kai ten būni, nežinau, man toks visada nostalgija. Aš, pavyzdžiui, jau kai, žinai, ženklą, ribo ženklį pravažiuoju, jau viskas ant dušės yra gerai. Ir nežinau, man ten kažkaip gerai būdavo, tik tiek, kad, nu, ką žinau, per visus metus, kiek ten gyvenau, du kartus buvo apiplėšę, žinai. O gatvė ar namuose? Ne, gatvė. Ten sako, vieną kartą sako... Turi ten 10 centų ar ten 5. Ir aš galvau, aš buvau penktoj klasė, aš galvau, kad tikrai, žinai, tipo, nu žmogų reikia. Ir aš padavau, priejau prie draugelio savo ir sako, o daugiau turi. Ir tai jau supratom, kad čia ne šiaip žmogus prašo. O kitą kartą, jie toks čiuvelis sako, vėl su to pačiu draugu buvau. Ir visada su to pačiu draugu buvau, bet tik aš kažko netekdau, žinai. Ir tada sako, nematėt mano ten Beyblade'o? Sakom, ne, nematėm. Ir aš buvau su kepūrė Naiko. Ir tipo, jis jau, žinai, tą kepurę matyt pamatė. Ir mes dar vaikai buvom, jis sako, laikyks už kepurės. Ir nei vienam netėjai galvo, kad reikia nusimti, pasidėti kažkur į kuprinę. Ir aš va taip pastovėjau, laikiaus. Ir nespėjau net rankos, literaliai nespėjau net rankos nuleisti. Tai už tos kepurės pribėgo per gatvę, žodžiu, nu tai ką ten jau nebepavys. Tai va. Tokia. Čia tokia geri pick-up line, žinai, kur tai, kad turi Beyblade'ą. Manęs nėra nei karto apiplėšę. Yra bandę. Kesintis tada, bet buvau pasakęs jums tą istoriją su šautuvu, kur buvo dujinių. Jis sako, atiduok telefoną, man kažkaip sakau, ne, atiduos. Ir jisai tiek pasiimė tėvogis, kas sako, gerai. Šauk, užtaisau dar pats ir viskas. Jis sako, ne, aš čia tai norėjau tik patikrinti. Ir paskui sako, bet duok pažiūrėt savo telefoną, žinai. Aš toks, nu, sako, jim palaikyk šauto, jeigu nori, ai, okei, apsikytam. Jisai žiūri tą telefoną, sako, bet jeigu aš daug pabėgčiau. Aš sakau, ne, čia pizda, čia tėvai daugiau sumokėjo šaibų, ten yra mikroskema, tai susieks. Nu tai gerai, tada davai, viskas ir išėjo, visus toks nuliūdės labiau. Bet ir patikėjo, kad ir mikroskema. Nu jo. Bet man labai jokėjo, kad jūs apsikeitėt. Arba... Bet žinai, jo, palaikyk mano ginklą. Žinai, pradžiai buvo toks galvojai, nu ble, čia netikras šautas, bet kidai palaikyti. Nu, aišku, irgi vaikas buvo ant dviračio, tai ir toks, tipo, ble, sunkus tas šautas buvo. Bet dabar aš suprintu tavo adresą, nes mes šiandien sėdėjom tavęs, laukėm ir priekaiškai panai ir atsisėdo, žinai, į džipą ir ten sėdė toks biškis trupais plaukais čiuoklis. Ble, tu sako, aš dar paprastai. Aš sakau, aš tikrai nežiūrėsiu tenai, man sako, tai kas bus, kas jis padarys tau. Nežinau, paim šautuvį iš šaus, dabar aš žinau, kad tu nebijai. Tai šauk. Mes tris kartus pažiūrėjom. Į tobį čia, tipo, nes, tas, nu, ką žinau, kai jis gražiai mašina, gražiai panuoti pasėdo, kislekas pizda, sako, čia tai bus muštynės jau. kaip tu įsivaizduoji, vyksta taip konfliktai, pasižiūri kažką ir gauni pizdį iš karto? Nu, taip ir vyksta, ateina, paklausiu, ko tu žiūri, ką tu jam sakysi. Ten toks, bet ten nieko ten, ką žinau, paprastas bičiukas, kaip mes, no. Tiesiog vyresnis porą metų. Nu, bet čia gal nuo patirties dar, žinai, priklauso, nu, tipo, nes... Nu, tai matom, kad jis turi patirties jau. Nu, bet, žinai, ne, gal tas baimės lenkstis tada didės. Nežinau, kas yra, nes, pavyzdžiui, man irgi, va, būna... Jo, čiūju, nes jis sako, ne, aš neatiduosiu. Man tikriausiai iš baimės, man tiesiog, aš nieko kito negalvoju, man vienas žodis galvoju buvo, ne, neduosiu, nes aš, jeigu būčiau prapisęs telefoną, mano motinos būtų buvo pizda, buvo, man tas, geriau mane pašauk, negu mane, tipo, mama paskui ant mane šauk, žinai. Teisingai. Bet... Taip, aš dirbau dėl to telefono, dabar tu jį prapisai, ateini čia, na, ako, nevalgysi nieko. Bet čia, va, tikrai ir skirtingi, pavyzdžiui, man būna visada, kad jeigu prieina, va, pavyzdžiui, ar kažką pasako, ar dar kažką, man iš karto, nu, baimė atsiranda labai didelė. Pavyzdžiui, kažką toks čiūvas irgi, atsimenu, Kaune stoteliai stovėjau ir
jisai, žodžiu, ten degė šiukšlių dėžė ir aš iš pradžių dar bandžiau gesinti, bet aš spraitą turėjau. tai jis kažkaip nesigesinas tą spraitą ir žodžiu... Kai gesina atsigėlė. Nu jo, ir biški, žinai, gaila iš kitos pusės nesigesina, reiktų viską išpilsi, žinai, tada kažkaip nei tam, žinai. Tai kažkaip tos baimės, kai suvalgiai ką tik nuplauti. ir žinai, ir aš kai jau lipau į trūliką ir jau girdžiu, žinai, sako... Nu ten ar kažką ir aš prieinu ir jisai stovi, tipo toks čiūvas ir sako, eik užgesink. Sako, bet tai ne, aš padegiau. Sako, aš mačiau kaip turukį ir aš gal aš net neruko, žinai. Ir man tokia baimė atsirado ir vietoj to, kad aš sakyčiau, ką tu čia svaigsti, žinai, nu aš vis tiek teisus esu, nes nieko nepadariau. Man vis tiek tokia žiūri didelė baimė buvo. Ir tada atsimenu, buvo kažkoks čiūvas, kuris tvarkė ten reklamus ar schemas, tos statelis prie. Biški, sorry, mikrofono taip pasisuk. Čia, ne? Jau gerai? Jo. Viskas. Tu gali išsitiesti arčiau taip. Aš nieko nežinau, ką man daryti. Ne, viskas tvarkoj. Dar norėjau paklausyti, jeigu vat kažkas dega, jūs gesinat, ar čia tas pats dalykas, kur jeigu, tarkim, parduotuvėje būna kažkas nukritę, jūs pakelėt, padėtat? Ne, labai žiūrint, kaip dega, pažiūrėjau, dega konteineris, tu neužgesinsi su vienos skarbankė kažkokia, kaip sakai, spraito. Bet aš esu ne kartą butelį išpylęs, nes, tipo, degė šiukšliadėžė, tai, nu, užpylė, kiek, žinai, kiek turi, bet tu nestovi, nelauki, kol nusdegs, neuždegs. Aš pažiūrėjau, esu ne kartą, kai ten, tarkim, numetą cigaretę, tipo, ir išorino, tai aš esu ne kartą, nesu ne kartą užmynęs, tipo, sudrybęs, nes mačiau, kad gali užsidegti. Taip, tai nežinau. Okay, gerai. Tu dėkiai vizu, kad gesinė, ne? Nu, kaip kada. Jei pasako. kaip kada. Gerai, gali papasakoti, šiaip trumpai labai, kaip tu, kaip tave nunešė gyvenimas į tą tikybos pusę visą? Nežinau, nu tai aš buvau tikintis, ta prasme, nuo mažumės. Ir, nu, kažkaip, kai tiki ir galvoji, nu, vat, kad yra, nes aš praktikuojantis katalikas ir dabar esu, tai... Po kažkiek laiko, nu, vat vis tiek apsisprendi, kad nori kažką gyvenime daryti ir tada, nu, vat tos teologijos studijos buvo. Ir pabaigiau, ir aš iš pradžių norėjau, nu, universitete atrodo dirbti, nes man atrodydavo, kai nepadirbi mokyklai, tada atrodo, kad, nu, tipo, ne, čia nemotyvuoti bus mokiniai, o tikyba, kaip žinia, irgi nėra pats populiariausias, žinai, dalykas. Ir ten, nu, tai va. Nežinau, ar buvai mokyklai, bet nu, matai, aš baigiau katalikišką, tai pas mus alternatyvų nebuvo. Ten lanko mums 100% buvo. Pas jas būdavo tikybo, ar pavietėtikos etikybo, kokia, nes visai pritemta viskas. Čia tas pas kabinėtis jau, žiūrėk. Tai va, tai kažkaip ir paskui, nu, va, atsirado rado progą dirbti to mokytojai, nu vat, ir kažkaip pradėjau. Bet man patinka, iš tikrųjų, nes man kas patinka, vat, subliuško tas manimas, kad vaikai arba paaugliai yra, nu, nemotyvuoti, nes jie patys jau renkas ir... Aš galvoju subliuško, kad vaikai neseks jį ir dabar tokį, nes... Palauk, pristaupyk tas temas vėliau. Turėsime subliuško nemotyvuoti į tikybą pusę? Ne. Tipo... Kad tipo, nu, vat, buvo ta mintis, kad žmonės yra nemotyvuoti jauni ar ne mokykloje ir jie ten lanko todėl, kad reikia lankyti. Nu, pavyzdžiui, universitete tu vis tiek renkės pat studijas. O mokykloje nėra taip, kad ten pasakys, aš lietuvių nelankys, dabar lankys tik tais matieką ten, pavyzdžiui. Nu, vis tiek B lygį turi lankyti, bet vis tiek turi lankyti. Okay. Tai kažkaip pasirodė tas, kad jie labai, nu, motyvuoti yra ir jeigu jie ateina, nu, tai jie ir dirba per tikybą, sakykime. Bet čia gal tavo kaip mokytojai yra, kad tu sugebė pritraukti kažkiek daugiau, nu, nežinau, vis tiek atrodo toks šiuolaikiškas mokytojas, tai gal tas daug lemia, man atrodo, ne? Nu, tai reik būti šiuolaikišku, nes kitaip, tai, žinai, aš pastebėjau tą dalyką, kad... Nu, vis tiek tu turi progresuoti kartu. Aha. Žinai, negali sakyti, kad aš vat, dėstiusi tik taip ir jeigu, pavyzdžiui, nu, vat buvo, ne, ten, jeigu matai, kad nepaina kažkoks dalykas, aš ten kažkada pasakau vaikam apie sukūrimą, man atrodo. Ir aš matau, kad ten buvo pradinukai ir jau ten sėdi, jie, žinai, žiovų, jie nuobodo ir tada sakau, gerai, dabar sakau, repuosim ir ten pradėjom repuoti, ten 10 dievų įsakymų tiesiog ir viskas. Ir ten, nu, tipo, nes... O, geras. Bet žinai, ką aš nežinau. Ne, fainai, nu, tarsi, turi intrak, bet, žinai, vis tiek atrodo, tikyba vis dėlto yra toksai mokslas, atrodo, bent jau man, į tokius rėmus sustiguotus. Nu, tu negali ten ateiti kažkaip slengų kalbėti, žinai, su vaikais, bet tu vis dėlto turi rodyti tą krikščionišką pusę. Dogmatiškas labai. Nu,
Kaip, bet čia, žinai, bet čia kiekvieną dalyką paimk. Nu, žinai, jeigu ten, pavyzdžiui... Nu, matematikai gali pakeisti ten, ką žinau, skaičius į kokius norius, heroiną, tarkim. Nu, skaičiu, bet, jeigu ten matai... Bet ką heroiną Bet kiek žmonių, žinai... Nu, jo, nu... Darys tą. Bet aš suprantu, ką noriu pasakyti, bet... Nu, pavyzdžiui, mano tikslas, kai aš mokau tikybos, tai mano tikslas... Aš visada sakau, nėra atversti vaikų į krikščionybę. Niekada niekada neturėjau šito dalyko ir aš pasakydavau jiem, kad, pavyzdžiui, būna vaikai, sako, aš netikinti, žinai. Sakau, tai gerai, jeigu tu nori lankyti, tu gali lankyti. Ta prasme, ir mano tikslas nebus, žinai, tipo visus metus, dabar aš padarysiu, kad jis bus čia tikintis, išėjęs, žinai. Bet jei musulmonų vaikas ateis. Ne, tai... Jeigu nori, tai ta gerai, nu, ta prasme. Jis man... tai pajau, tai jau sakyt, kad ne, bet mano dievas, tai tavo dievo ten, blė. Ne. Čia dar vienas. Žiūrėk, mano dievo tokios fotkis yra. Ne, va čia ir tas, žinai, pakantums, kaip sakai. To dievas gali taip. To dievas vaikšto per tipo vandenį, žinai. Ne, mes kažkaip sutartume, manau, kad, žinai, su tom religijom, nu, vis tiek tu... turi pagarbiai žiūrėti, tai ir... Ne, žiauri fainai. Matai, tiesiog pas mus komentį podcastas, ne teologijas, tai mes turim biškį, žinai. Ne, čia, na prasme, žiauri sveikintina ir faina, galbūt buvo visai kitas dalykas, jeigu aš būčiau turėjęs tokį mokytą, žinai, nes pas manęs buvo visai kitas reikalas, tu eini ir dabar, bum, 10 dievo įsakymų pasakai, ir šiandien kalbėsim, mokinsimės rožančių, žinai, ir toks, nu, na, gal ir rimtai, tipo, ir tave... Verčia, ir jeigu tais jo nepasakai, tais neprileidžia, tarkim, ten bažnyčiai prie komunijos, dar toliau ir viskas. Mes pirmą komuniją, kai jautė, aš kaip į kalėjimą eidavau ten, ateidavai į požymį tokį šaltą, žinai, ten, kur sėdė, pamokas vero, ten tamsų šviesą neveikia, ten, žinai, tipo, ten kaip egzaminus, tai kai, į patokį jau tą sutvirtinimą, tai jau pas visiškai, kur priešiau, kad gerbėjau pakestą, toks Evaldas, žinai, gal durulis yra... Jo, vienuolis. Pasirinu, pizda koks, atsiprašau, tipo, nerealus žmogus, tipo, kur tu ten ateini, pizda, kiek įdomu nori, neišėti tenais. Jo, nes labai skirtingai, sakau, man labai yra įstrigęs vienas į galvą dalykas, kai mes ten ėjom atsiskaitinyti pas tos kunigus visus tos reikalus, ir viena pana tiesiog verkia ant kėdės atsisėjęs, nes, nu, neišmoko, galbūt užmiršo stresas kažką, ir tikybos mokyti šalia tokias, ir sako, tu man čia gėdos nedarysi prieš tą kunigą, žinai, tipo, problemas, šnekėsi to, kol pasakysi, visą apsižliumus, ta, na, tokia, žinai, stovi. Bet... Va, taip neturi būt, ar taip turi būt, jeigu Jėzus kentėjo, tu taip turi kentėti. Ne, aš manau, kad čia tas dalykas, žinai, žmonės nori, nu, čia vėl priklauso labai nuo metodo, pavyzdžiui, man buvo kažkada, jau seniai irgi aš ruošiau vaikus va taip pirmai komunijai ir vienas vaiks irgi, būtent tėvė mūsų maldos, nu, vapšė nemokė ir, žinai, jis sėdė, nu, tipo, sakau, žinai, kad padėsiu, sakau, tėvė mūsų ir jis, tėvė mūsų. Aš sakau, kuris esi danga, ir jisai, kuris esi danga, ir visą maldą kartu pakartoja. Yeah. Ir aš matau, kad ten toliau sėdi mama, žinai, jo, ir aš galvoju, nu, žinai, tu gali labai lengvai pasakyti, nemokė, ateik, pasimokyk, žinai, kitą dieną, bet kitas dalykas, gal tam vaikui va, tas ir įstriks dalykas, kad, žinai, va, nu, kažkaip visada buvo sunku, bet bent čia kažką, žinai, mane pasižiūrėjo, kad, aha. Nu, va, padėjo, žinai, kažkaip, nu, va, tas dalykas svarbu. Ir sakau, va, man tas labai svarbu yra suprasti ir suvokti, kad tikyba tai, nu, nėra, kad aš dabar užsiminėsiu misijom ir atvertinėsiu žmonės. Mano tikslas yra supažindinti su doktrina, mano tikslas yra supažindinti juos ten, nu, va, su kažkokiais dalykais. Pavyzdžiui, mes turėjom daryti projektus, nu, aš jiem pasiūliau daryti projektus apie sektas. Pasakiau, kas yra sekta, ir jie, pavyzdžiui, darė kiekvienam... Nu, savo sektą? Ne. Kiekvieną pavokas ateilį. Čia jau būtų prieš mano, nu, ne, turbūt prieš mano nusistatymą. Bleiš, jie kaip jis atvaikus, ei, čia mano sektų šitas vyksta. Pala, jūs nuogyvaišot? Jo, jei mes su rūbais. Jūri, jie su baltais rūbais ateilė, kiekvienas skirtingais rūbais apsirengęs. Bet, nu, va, bet mūsų tas tikslas mano buvo, kad jie pamatytų, nes labai lengva yra, žinai, nu, žmonės, kaip čia pasakyti, labai lengva yra apgauti. Nu, pavyzdžiui, jeigu stovi kažkoks čiūvas ir sako, ar tu tiki, kaip Jėzus Kristus tave myli, ir visi sako, ai, čia krikščionis, visi jie nupušė, žinai, ten, bet, nu, jis nėra krikščionis, žinai, jis greičiausiai ir sektantas. Ir, nu, vat mes kažkaip ten mokėme su vaikais, kaip atskirti, žinai, kas yra sekta, kas yra krikščionybė, kas yra kažkokios kitos, sakykime, ten religijos. Yra. Jeigu du žmonės stovi prie stoties su lankstinukais, tai čia sekta. Jo, o kaip atskirti, kur sekta, o kur... Nu, tu tau nereik šaibų duot, kad tai priimti. Pirk ta knyga. Bet bažnyčiai vaikštų su kepūrė, tai renka pinigų tavo norą. Tai ten tavo noras yra, bet tarkim kaip yra, sako... Jo, bet jeigu neduosi, taip pat sakys blogai apie tave tiek, kai davė 50 litų. Tai va tas, kur šalia sakys, žinai, kažką. Nu, nebent paskui kunigas kitą kartą taip žiūrės šomą. Bet čia nesvarbu, čia priklauso. Bet kur yra, tarkim, Scientology, ar ne, kur sako, turi šitą knygą perskaityti.
Sako, tu ją nusipirk. Sako, tai aš iš draugelį pasiskolinsiu. Ne, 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 čia ne tas pats. Tu turi nusipirkti, nes čia bus tavo, žinai, tada bus. Sako, bet aš galiu iš draugo pasiimti tokią pačią ir perskaityti, viskas tas pats yra. Nu, ir aš ten hiha ir tais nepriėm. Nu, šiaip visada gali dar, žinai, žiūrėti, tos sektos turi, nu, keletą tokių, kaip tinklapį. Jo, bet ir pakopų, ta prasme. Nu, jeigu jos yra uždaras, pavyzdžiui, labai, arba jeigu ten naudoja smegenų plovimo kažkokią techniką, žinai. Bet tai kaip tu žinai, kad naudoja, pavyzdžiui, nu, va, aš ateinu ir, tipo, man sako, čia viskas bus AB's, ką, žinau, gal okay. Nu, bet po kažkurio laiko tai matai, kad taip nėra. Nu, vis tiek. Ja, bet kai kam tai būna ir šiaip su religija. Kitas dalykas, nu... tai, žinai, kaip nu, atskirti. Ar tu eini tiesiog į bažnyčią su mačiūtė savo, ar tu eini su mačiūtė į bažnyčią, bet tada perrašo turtą kažkas, nes ir, žinai, patikė. Man atrodo, pirmas dalykas įtartinas jau būna, kai būna ne kažkas iš didžiųjų religijų. Kai tiesiog kažkai kiti ženklai, kai tipo, kur čia taip atsirado šitas dalykas? Nu, tai, pasak, kur... tai tiesiog, jeigu būna dvi štukas metų tą sektą, tai nebesektą. Kiek? Tai iš tų kas met. Nu, ne, aš nežinau, kaip, kas mano suvokimų sektai yra ten tie, kur, žinai, visakiausiai, ten, kur sumiksuoja kelias ten religijas, kur padaro... Jeigu neženklas toks, tai jau kitaip yra. Bet, žinok, nes man įdomu, nes tu studijavai teologiją, tai turėtų būti kažkokia, nu, tipo... Nu, pala, 25 metų reikia, kad įsitvirtintų religiją Lietuvoje, man rodos. Jeigu tu nori į kažkokią naują teisin, tu ateini, sakai, va, žiūrėk, po 25 metų arba pais, arba ne, bet tu turi išlaikyti, man rodos, tu turi turėti ten savo ar knygą, jo, krepšinio žodžių. Nu, yra, sakau, esminiai tie dalykai, tai aišku, pirmiausia, tai sakau, yra, nu, uždarumas, tu pamatysi. Kitas dalykas, tai yra labai didelis supriešinimas, pavyzdžiui, yra, nu, kad mes esam grupė tik tais išrinktųjų, ar ne, ir ta grupė išrinktųjų, nu, jeigu tu būsi pas mus, tada viskas bus gerai, bet jeigu tu nuėsi kažkur kitur ir viskas tau šakės. A negi čia kaip šetonas ir Jėzus. Čia Jehovas, tie yra, nu, čia nu, vat, jo, pavyzdžiui, Jehovas liūdė, tai sakykime, ne, tą irgi, man atrodo, turi, kad jų yra, jeigu aš neklystu, bus skaičius. Jehovas liūdė, tai žinai, kas yra, man, aš kai sužinau tą faktą, kad, tarkim, jie atneša, kaip reikia elgtis Jehovas liūdėtojų, kai jis patenka ligoninę, kad tu negali perpilti ten kraują, tu turi paskambinti, bet toliau ir taip toliau. Ir tarkim, jo, nes jie netiki to, jeigu perpilti kraują, pizda buvo, ir kažkada buvo pasakas viena pažįstama, tai jai buvo toks atvejis, kur į priimamą jį atvežė, ten kritinės būklės vaiką ir reikia perpilti kraują, nes žopa bus. Tai perpilė ir tėvai išsižadė. No. Jie ten šiaip, nu, ta prasme, kaip ten bus tvanas maždaug ir išgyvensi tie, ne, kas... Ir manau, ten yra ribotas kiekis skaičių žmonių į rojų. Tai ten, manau, yra tik štuka keturi, tu ateini prie, o tai kiek priimta? Kiek tavo priimta? O tai man dabar apsimoka tikėti, ar ne? Ne, tai tu štuka trys. Gali nebesisengti. Ja, ir tu toks nežinai. Tai okay, kiek jų laiko jūsų religija yra? Ten, ko aš žinau, iki 500 metų. Blėt. Čia daug laiko štukai žmonių pasiekti rojų, žinai. Ja. Nu, rodžiu, čia. Nu, ja. Šiaip, jokingas tema šiaip, bet... A, tu nebūna tas, kad tu dažnai turi pasiaiškinti už viską, taip aš už visas... Pavyzdžiui, kaip dabar. Jo, jo, kur... Ne, tai aš nemanau, kad aš, nu, turiu pasiaiškinti, prasme, už viską, žinai... Turi minį, kad už tai, ką padaro, ten kažkas negero bažnyčia, ten kaip šinybė būna. Bet čia, žinai, bet čia tas dalykas toks, kad, nu... vienas dalykas, tai aš to nepadarau, žinai, ir pirmiausia, tai tu save suvoki kaip asmenę, ne, atskirą, kad aš taip nesielgiu. O kitas dalykas, tai, nu, aišku, kad yra skaudu, žinai, kad, nu, vat, tie dalykai kažkokie iškyla ir tas, nu, nerdžių, ne, nebus taip, kad, žinai, tu sakysi, ai, čia yra jų problema, nu, yra to tokio skaus, nu, kaip čia skaus. Nes aš kaip įsivaizduoju, kad maždaug, tipo, kur turi išėjęs, jau žinai, iš tamų išėjęsi, jau, blėt, kažkas klausko, nors, tipo, žinai, kur ten draugai dar kas, tipo, nu. Ne, kažkaip, aš, vat, ką galiu pasakyti apie savo draugus, nes, pavyzdžiui, mano draugų tarpė, nu, yra ir ateistų, pavyzdžiui, visiško, bet labai maladėt žmonės, ir tu su laiku tik tais pradėti pastebėti, ne, kad tikrai kuo daugiau žmonių pažįsti ir, pavyzdžiui, jie sako, kad tai yra ateistai arba ten kokia kita religija išpažįsta, nu, tu nevertini jų, žinai, tipo, man va tas labai absoliutinimas šiaip nepatinka gyvenime. Ne juoda balta, žinai. Jo, ir, pavyzdžiui, jeigu tu sakai, ai, ateistas, tai su jo nebendraus. Ne, man daug yra gerų draugų, yra, nu, pavyzdžiui, ateistų lygiai taip pat kaip nebus liūdna, kai į rojų nepateks jie. Nu, žinai, dar klausimas, ar nepateks?
Nu, tai jis padiskutokit iš esu, kuris daugiau žino. Tu jis lėkai pateksi rojo, ar ne? Nežinau, nežinau. Aš manau, kad tu nepateksi. Ne, jis lėkas tik savo daro blogai, aplinkinės nėra. Aš nežinau, valgo. Yra, žinai, nu, kur tiek pat, žinai, atrodo, nu, jeigu taip logiškai žiūrint, o netikėjimo prasme, tai tiek pat logiko, žinai, kad, nu, į rojį busimi žmonės, kurie ten turi daugiau vežliukų, negu kad tu padarai kažką gero, jeigu tu žiūri loginiai, jeigu tu žiūri iš to, kuo tu tiki ir kuo tu galvoji, arba gal kas mokina, žinai, kažkokias tiesas, tai gali būti, žinai, taip kaip, nu... Gerai. čia tiesiog, nu... Vežliukai ir mokina, okei, okay, jasna. Nu, tai žodžiu, va, fain. O tu, kas teki, kuris ten buvęs Vokietijai, man atrodo, nes... Jo, aš tai esu iš tos protestantinės pusės biški, tai... Čia aš nežinau, jau skersai žiūri, aš jau mačiau tą žilsį. Antakai taip į apačią, na, rimtai. Aš manau, kad... Aš nežinau, ar ten sekta ar nesekta, jau čia... Jų labai daug ir visam pasaulyje, nežinau, čia sekta ar nesekta, bet... Pavadinimas. Čia... Jo. Kaip pavadinimas? Protestantai. Tai, ai, tai čia... Ne, tai čia protestantai... Pagrypa yra? Nu, ta prasme yra tos didžiosios, nu, krikščionybė skirstama, ne, katalikybė, tada stačiatikybė ir protestantizmas. Jo. Nu, ir protestantizmas dar kažkaip išsišoklo. Jo, jo. Nu, tai buvo va tokia, tai irgi labai taip intensyviai dalyvavau. Būdau jo, esu varis, nu ten, nes jų šiaip, nu, tipo, labai didelis tinklas, žinai, ir, tipo, mes varydom ten su savo bažnyčia, nes mano brolis labai dalyvavo, tai važinėdom ten stovyklas krikščioniškas, kur skamba, žinai, kaip darbo stovyklą, nes tu nemoki, tu moki tik už atvykimą, nemoki už stovyklą, bet turi dirbti stovyklą, nes ta teritorija turi, tipo, didžiulės, tipo, nu, kaip ne plantacijas, bet... Ne, čia jie turi didelis... O jūs dainuodavot, ką nors, kai dirbdavot? Buvo tas darbo dainas. O stovėdavo šalia vienas bičas tokiu odiniu daiktu ilgu, ne? Nebuvo? Kur, taip, žinot, kur dainuoja dviem balsais, taip, žinai, jūs ten moteris pritarimai vokalą. Nu, aš sakau, taip atsijodo, bet va ten važinėdami šiaip labai fainai, nes kai nuvažiuoji ir kažkaip labai stipriai nesigilini, bet tiesiog kaip pabūti su tai žmonėm, tai fainai. Bet kai kažkaip pradė gilintis ir matai, kad nu, nepakeliui tau galbūt su tuo, tai kažkaip nepavažinėjai, bet šiaip smagu būdu. Aš manau, kad čia vis tiek tu nu, pats ir atsirenki, pavyzdžiui, vis tiek tu negali savęs veržti, ten, pavyzdžiui, lygiai taip pat kaip aš dabar, žinai, nu, negalėčiau savęs priversti būti ateistu, žinai, aš vieną kartą supratau, kad Dievas yra ir viskas, bet lygiai taip pat, žinai, negaliu sakyti ten kitam, va, tau dabar, žinai, ten knys proto, žinai, ir sakyti, ne, bet vis tiek yra, žinai. Jei būčiau mokinys, galėtum? Ne, aš nedarau to. Man tai, bet kitas dalykas įdomu, kad niekas neklausė, tai aš noriu paklausti, kaip tu žiūri į tai, ką popiežius pasakė. jau užknysu atsakinėt, bet čia niekas neklausė, aš paklausiu. Šiaip įdomus tas klausimas, nes kai aš tą žinią sužinojau... Nu, ai, tu per... Kaip aidylė, kur dirba žmonės, jie sužino, kokie flagmanai išėjo dar. Ne, tas irgi tikinčių eternetas, kad... He knows a guy. Tai yra popiežis kažkada vis tiek, žinai. Bet man... Ne, aš noriu pasakyti, kad man atvirkščiai buvo, žinai. Aš išėjau iš susitikimo, nu ir nebuvau įsijungęs internetą, ir įsijungi internetą ir parašė. Vieną draugę sako, tipo, matei ir ten, ir ten žinai, nuskrinšotino tą ir aš tada žiūriu. Iš pradžių galvau, gal sakau, išimė iš kontekstą tiesiog, nes kartais taip būna. Gėžulis tą patį sakė. A ne? Bet nesk. I came prepared. Šitą iškirpkite. O paskui, nu, tai aš paskui kažkaip pradėjau žiūrėti, ne, ir iš esmės, tai ką svarbu pasakyti, kad nu, popiežius neįvedė naujo įstatymo kažkokio. Jisai nepakeitė, ta prasme, ir bažnyčios mokymo. Ir ten reikia tiesiog atskirti du dalykus, tai yra civilinė partnerystė ir šeima. Jis, popiežius nesakė, kad jie gali kurti šeimą, jis kalbėjo apie... Ne, ir jisai, man tokį galbūt neminėjo, kad jie gali toktis bažnyčiai, bet jis minėjo, kad apie santoką civilinę. Bet jie sakė, kad jie irgi turi teisę kurti šeimą. Ne, ir kad nebuvo jie yra dievo vaikai. Atrodo, kurti šeimą, būti šeimoje. Nu, vėlgi, aš neskaičiau itališkai. Tai gal čia, mes galim kabinėtis, kad čia yra vertimo klaida arba išėmimas iš konteksto, bet LRT straipsnį buvo parašyta taip. Tai. Nes man atrodo, kad tas, nes sakau, aš nepastebėjau to žodžio kurti ir... Ten, man atrodo, buvo, kad būti šeimoje, o nu, pas mus, pavyzdžiui, bažnyčioje šeimos teisus, terminas nu, yra tas, kad, žinai, bažnyčia irgi yra kaip šeima. Tai aš apie tai galvojau.
Tai va, nu, taip supratau tą mintį. Okay, okay. Tai, bet ten sakau, ten, man atrodo, čia kažkur per radiją ginčias irgi, kad labai daug kas pažiūrė tvoje nesupranta, kad tas, visi galvoja, kad o čia tarkim, jeigu galima ten tokitas, galima partnerystę sudaryti kažkokią, tai visi galvoja, kad o čia iš karto eis visi bažnyčias ir ten okupos bažnyčias. Tai ne tik, bet, kad tai vaikus išprievartausi, ja, sudegins bažnyčias. Kad ten buvo darę ar kažkai apkos, ar kažkas ten pasakojo. Nušaus dievą. Ir, bet man rūk, sako, čia net tas įstatymas yra, sako, čia yra tipo civilinės. Aš čia dar buvo gerokai prieš, tai ne apie šitai ką pasakė, bet sako, tai pasmečia yra net nebe šitai, net nemini bažnyčias niekur. Tai pasmečia net nėra šito žodžio. Nu, ten po to gal kiti jau daro, kad bažnyčiai panašiai, bet turiu minį, kad tiesiog Lietuvoje ten paklausė močiutės kažkas iškart nesupranti. Jie atrodo, kad čia viskas į bažnyčiais dabar ir ten ant altoriaus. Bet kodėl problema tada yra, kad nu, tipo, jie turės tą šeimą? Kur čia yra? Nu. Aš nežinau, ar čia komedijos podcast'e jūs norite. Aš pasijūpinsiu komediją, čia viskas gerai. Bet nes man tiesiog įdomu, nes pavyzdžiui, nu, žiūrėjau šiandien, būtent apie tai kalbėjo, mes jau kalbėjome apie Gražulį su kita oponente Gražduose. Tai, nu, Gražulį, aišku, jisai sakė lygiai tą patį, gal išėmė iš konteksto, nieks nežino, ką jis turėjo meni. Tada jisai ėmės kitą argumentą, kad kuris yra tiesa, kad popiežius neperėša bažnytinį įstatymą ir jisai nedaro jiems įtakos, jisai išsako taip savo nuomonę, bet tada tu pradė ginčytis, kad nahu jums tada popiežius, jeigu jis turi savo nuomonę, jis turi savo nuomonę, kam tada turėt galvą, žinai. Ir nu, tada tai jisai parodo kryptį, ir kurie. Nu, nu tai vat jisai išsakė tokią kryptį. Nu ir ką dabar, jeigu žmonės sako, nu jis parodo tokią kryptį, mums nepatinka, važinai, kur. Bet žiūrėk, tai turi tu valdžiai įsirinkė, tu galbūt balsavai už tą partiją, bet kuri daro sprendimus, kurio nepatinka, tai tu neklausai iš karto jų aklai, tipo ten, nu, ar jų ten pasiūlymų ar kažko. Nu, tai čia lygiai taip pat, atrodo, nežinau. Nu, aš manau, okay, kad čia jas argumentas, bet nu, ir jisai, nu žinai, Gražulis išsakė savo nuomonę. Ir tada buvo šitų konservatorių kandidatė ir jinai sako irgi, aš esu už civilinės tipo santokas. Bet nesantokas, tipo, už tuos, žinai, susirašymus, bet nesantokas sako, nes tai, jeigu bus santoka, jie tada įsivaikins vaikus, sako, klausė moderatorius, sako, kodėl blogai, kad įsivaikins vaikus. Ir jis pasakė durniausią argumentą, kuris galėtų egzistuoti, nes jis pasakė, nu, nes mes negalim paklausti vaiko, ar jis norėtų. Kas yra nesąmonė, nes tu absoliučiai jokio šeimo negali paklausti vaiko, ar jisai norėtų gimti pas, visi jaučių vaikai norėtų gimti turtingose šeimose, kur gyvena Amerikoje, žinai, Hollywood Hills, ir achujenai gyventi. Bet tu kartais gimsti pas ryšą motiną, tu gimsti pas alkoholikus, normalus, dar kažkur. Ir man, aš šiandien kislėkas užsiverdęs, jisai žinokia, jisai jaukas 5 valandas. Aš jau čia ne tavo argumentas, šie argumentai, kurie aš girdėjau, tiesiog labai norėjau išsakyti, kad nu, man tai čia kvailas argumentas, kad mes nepaklausim vaiko, nes vaiko mes neklausėm daugelio, žinai, dalykų. Ir veganai tėvai neklausė, ir ten skiepėt ar neikia skiepėt, o kartais, nu, tu pasirenki ir tu tą vaiką, kol jisai nepribręsta, nu, tu vis tiek būni kaip tėvas savanaudiškas. Tai. Tai, nu, čia grįžtant prie to, ką popiežius pasakė, tai man atrodo dabar kažkur mačiau tą komentarą ir man labai patiko, kad tiesiog dabar mes laukiam, nu, vat, kad popiežius tiesiog... Antro pasakymo? Jo, tiesiog... Oficialiai patvirtinta, ne? Ne tai, kad oficialiai patvirtinta, bet tiesiog ką jis turėjo menyje ir viskas, žinai. Ir man atrodo, kad čia labai daug neprikalbėsi šitų dalykų, žinai, o ten kalbėti, kodėl ten, sakykim, nu, homoseksualus asmenys negali kurti šeimas pagal bažnyčios mokymą, tai mes turim tam tikrą doktriną, kuri remiasi šventoji raštu, kuri remiasi katekizmu ir, nu, ir tos doktrinos mes laikome. Čia nu, panašiai Kairidas sakė, tiesiog nu, yra, pas mus yra tokia taisyklė, ar ne, ir ta taisyklė, nu, vat, jinai, nu, neturi išimčių. Ir viskas. Ir turi, nu, bet čia kažkaip labai keista. Kokie yra skaičiai, su, čia dar vis labai rimtai tokia atrodo temos eina. Vėlėm, kokie, mes čia kokie yra, tipo, ar krikščionybė kaip didėja ar mažėja tipo žmonių įsitraukimas kaip iš būtent į religiją? Nu. Jis atrodo, vat, būtent tokiais pasakymas, kai viskas žiauriai sparčiai keičiasi, kai yra informacijos perteklius ir žmonės mato, kaip vyksta dalykai pasaulyje, tu tiesiog žlugdai savo sekėjus, tu prasme, tu nepritrauki naujų. Bet, nu, nežinau, čia mano asmeninė dabar nuomonė bus, kad... Nekalbėjau už bažnyčią dabar. Aš nemanau, kad bažnyčia kada nors, nu, norėjo kažkaip, nu, kaip čia, siekė sekėjų ir toj paaiškinsiu, ką turiu omeny, ta prasme, religijos tikslas, sakykim, didžiųjų religijų, koks yra tikslas, tai jų tikslas yra ir ne pasakyti, kuo aš tikiu ir pakvies tuo tikėti. Okay. Ir jeigu tu, pavyzdžiui,
nenori to daryti, sakykime, ar ne, arba ten, nu, tavęs nieks negali priversti. Čia kaip aš irgi, nu, vat jauniems žmonėms labai sakau, senai tai kitaip būdo. Ką mastom apie kryžių žydį? Jo, ten kažkaip būdo truputėlį kitaip, man atrodo. Jo, tai čia, aišku, yra, aš dabar bijau smelat, bet man atrodo, popiežis jau yra atsiprašęs už kryžių žygius ir čia, nu, ta priemonė turbūt tuo metu atrodė teisinga. Yeah. Ir dabar mes suprantam, kad nu, ten nei inkvizicija, nei, sakykim, kryžiaus žygį, jie nu, nebuvo teisingi, nes galbūt, ne galbūt, o ėjo, sakykim, per kažkokį žudimą ir panašiai, bet ir dabar, va, sakykim, ta pozicija, kuri išlieka čia, ar ne, arba kuri buvo Kristaus laikais, tai mano tikslas yra, ar ne, kaip žmogaus, kuris tiki, papasakot apie Jėzų. Nu, čia vėlgi, labai gal mes nuėsim į teologiją, bet... Blei, įdomu. Bet man žiūriu, patinka, man asmeniškai... Bet... Pizdu tokį pervažinti. Gerai. Pavažinti dar kislekas. ir kažkaip aš galvoju, kad pavyzdžiui, nu vat, sakykim, apaštalai, kurie ėjo, ar ne, jie turi savo misiją, savo tikslą. Nu, čia yra paprastas dalykas, ar ne, jie buvo sutikę Jėzų. Taim. Ir Jėzus antiek buvo kietas bičas, ta prasme, jie antiek susižavėjo tuo, ką jisai skelbė, ką jisai mokė, nes tuo metu, jeigu mes pasižiūrėtume, ne, Jėzus, kas jisai buvo... Stalius. Jisai buvo stalius, ne, bet jisai buvo kartu ir kas, inovatorius, ta prasme, kur ten kažkas gali sakyti, ne, kaip tu gali ten su muitininkais tuometiniais bendrauti, kurie buvo okupantai, nu, tiksliau, dirbo okupaciniai valdžiai Romos, ne, o Jėzus su jais valgo, žinai, arba ten... ateina kokia nors prostitutė šalia Jėzų, žinai, ir sako, tipo, kaip jis gali prie jos būt, žinai, bet Jėzus, nu, nesirenka žmogaus, jisai kiekvieną priima, žinai. Tai, išskirius gėjus, aišku. Tai visus priima, bet ką aš noriu pasakyti, kad kai tu sužinai, ane, apie tokį žmogų, tai tu nori kuo daugiau žmonių apie tai papasakoti, ane, ir tada tu eini. Ir, aišku, pavyzdžiui, kai baigėsi apaštalam, tai iš 12 apaštalų 11 buvo nužudyta. Nu, čia jau po to, kai Judas... Palauk, kas liko vienas? Ai, tai Judas buvo tas? Ne, tai Judas buvo, kuris išdavė ir vėliau nusižudė, ir tada liko jų 11, bet vėliau prisijungė Šventasis Paulius. Tai, okay. Nu, vat, ir šiauriauti Paulius. Ir iš jų visų, vat... ane, ten 12 apaštalų, 11 buvo nužudyta ir vienas mirė tremty, tai. Okay. Gerai, viskai dar pereikim į kitą pusę. Aš nejau paklaus, bet gal kai turėsiu savo podcastą, dar pasikaisiu tada. Šiaip, kokiu, pažiūrėjau, būna tau, nežinau, jokingų situacijų su vaikais, gal kažkokių tai istorijų, gal iš ginčių kažkokių tai įdomesnių nėra buvę tokių? Ne, šiaip vaikai yra tokie prikolistai. Ten būtų, pavyzdžiui, stand-up'o medžiagą būtų galima parašyti vien iš jų pasakymų. Ten, jie ten, nu, kartais tiesiog pasisako kaip nors labai jokingai. Nu, pavyzdžiui, vat, kai aš pirmam sakiau stand-up'e, kur mes grįžom po karantino, jau leido gyvai vest pamokas ir aš vaikščiau, tai pirmin atgal ir vienas vaikas sako, jūs gal į tualetą norit, sako, kad vaikštot, sakau, aš čia priaugų svorio, bandau numest, nu, norėjau paprikolinti, ir tas vaikas jai sako, matas. Gerai, ir viskas. Už nuoširdumą nepyksta mane per daug. Ne, nu, tai ką tu ten piksint, ta prasme, tai tiesa. Tiesiog neįskaito parašai ir viskas. Man tai būtų, nu, tu suka mažą. Jo, pareizė, tu pas manęs išūlė klasę, viskas žopatau. Ne, viskas būdo, aš šiandien sakiau, ten vaikai rašė atsiskaitimą ir sakau, dabar pasakysiu tai, ką man sakydavo mokytojai ir ką labai norėjau pasakyti. Sakau, viską užsiverčiam, nu ir tada buvo atsiskaitimas jau ir man toks, vat, irgi buvo andušis. Bet šiaip jo, o yra, noriu pasakyti, toks malonumas, kai vaikui nepaina, tai va, ne, toks ne, malonumas, bet tos žodžius kažkaip norėjau pasakyti, tiesiog, nes toks, atrodo, žinai, kaip iš filmo įlūtė, nes kiti tau sakydavo tą ir tavo, ir tu, vat, pasakai. O kaip tu paskui įėjai į komediją, į stand-upą? Nes čia atrodo tokie du dalykai, kur dažnai būna per stand-upą žmonės šaipusi arba pašėpia būtent profesijas tokias panašias ir šiaip religiją ir tada žengiai į ugnį. Nu, aš manau, kad, žinai, galima apie, galima ir taip pradėti, čia kažkas, bet aš kaip atėjau, tai aišku, čia turbūt kaip ir daugelis žmonių, aš pirmas susipažinimas su stand-upu buvo taip, nu, humoro klubas, tarp asme, per teliką. Ir paskui, nu, ten vis pasižiūrėdavai kažką ir tada čia gal per karantiną labiau pradėjau atrasti užsienio komikus, ten Trevorą Noah, paskui Tom Segura, Gabrielį Iglesias, nu ir tada kažkaip
atrodo, kaip aš norėčiau pabandyti tą dalyką. Ir man va, tas kažkaip labai ta mintis pati tokia patiko. Ir, nu, ir tada atsimenu, pamačiau, kad bus open mic'as jau čia po visų karantinų humoro klube. Ir aš puoliau rašyti, atsimenu, dar per susirinkimą mokytojai programą, žodžiu, taip dėliotis ir tada parašiau, kad noriu dalyvauti ir tada sako, nebėra komikam vietų, žinai. Nu ir paskui ten gal antrą ar trečią kartą pavyko užsiregistruoti, nu ir tada atėjau. Tik nežinau, kad, nu, nežinojau, kaip bus, nes visiškai kitokia yra, nu, publika, ta prasme, ir nežinau, kaip čia, ar čia priims, ar čia nepriims. Tai priėmė, kiek gerai, kiek tu kartų lipai plada, po 4-5? Prieš ką du? Prieš ką du, kiek kartų lipau? 3 ar 4 buvo kartai, jo, ne? Jo, maždaug tiek. Nu ir visus kartus tiesiog kylinai. Žiauri gerai, maldėt. Su Dievo palaipį. Gerai, turėjai pasakyti. Šiandien jau toks darbas yra. Bet tu dar turi viduje, ne kažką neišsakytas. Nes man įdomu. Man įdomu pašnegėsiu žmogų, kai žinot, daugiau negu aš. Ja, bet, pažiūrėjai, tarkim, iš tų paklausim paskui. Vaikų istorijų tu visų, tai aišku, tu nelabai gali dėti, nu, nes netiška, ta prasme, nu... Net ir pakeitus vardus galbūt žinai vis tiek padarys. Ta prasme, į stand-up'ą. Ne, tai aš visada darau taip, kad jeigu aš noriu kažką įdėti, nes aš Facebook'e dažnai šėrinu kokias mintis jų, tai aš nerašau, nu, ten daugiausia, didžiausia informacija, kurią parašau, būna kartais klasę parašau. Bet šiaip, ta prasme, nei vardo, nei amžiaus, ten, nu, nei... Na, man vaikas, sakyti, jau toks žinai būtų, jo. Pavardė. Jo, tiesiog, ir nesvarbu, ta prasme, ten... Nu, vat, kažkaip stengiasi išlaikyti tą diskretišką. O esi kažką, tipo, ar stand up ir kažkur, kur žinai, kad apie kažkokį vaiką sakai, bet, tipo, neatskleidai, bet žinai, apie ką tu kalbėjai. Jo, tai buvo. Okay. Nes aš jaučiu dirbčiau psichologų, arba tikybos mokyti, aš vien dabar tai pasakočiau. Nu, tiek istorijų nutinka, žinai. Kiek, pažiūrėjau, psichologai turi istorijų, kur... aš ten vien, ten tiesiog, tu turėtum sėdėdurius ir viską užsirašinėti iš karto. Tai žodžiu, tu pavyksta išlaikyti tą visą tokį, kaip čia sakai, kad... Nu, profesinė etika tiesiog, nes nu, jie irgi yra asmeni, žinai, ir ja. Negali ten. Na ir paskui jo atėjai į K2 ir nusinešiai pirmą vietą, išlušiai 300. Jo, man... Kur išleidai? Nežinau, ten šiaip žadėjau, kad dėsiu paukosi. Į taupamąją, bet žodžiu, taupysiu. Bet visokių atsiranda, žinai, reikalų, ten tai to prisireikia. Bet man pačiam buvo šiaip netikėta. Aš atsimenu. Ne, mums tai visiems buvo tikėta. Mes realiai nuoširdžiai, bent jau aš ir dar keletą kitų komikų buvo, tai tikrai žinojom ir norėjom, kad tu laimėt. Mes jau per pusę norėjom, nusprendėm, kad tu laimėjai realiai visi. Nu, tipo... ja. Ne, nes man buvo taip, aš atsimenu, kai pradėjau klausyti, tipo, sako, ten Antanas 3 vietą, pasakė, tada 2, ir aš galvoju, eik, dar tiek žymių lyko, ta prasme, aš tiesiog, žinai, pastovės, palauksiu. Ir girdžiu sako mano vardą, tada žinai, toks labai, nu, netikėta buvo tikrai, nes aš kažkaip nesitikėjau, kad taip paeis. O kaip tu, pavyzdžiui, su to programą, kur pirmą kartą lipai, ar tu vis pasipildavai ir pakeisdavai kažkaip kiekvieną kartą, kai lipi? Aš tave bandu, kad mačiau, tai su visiškai skirtingom programom. Ja, nu, bent jau už humoro, kaip ir humoro klubo apie maikus eidavai, buvo skirtingos. Nu kaip, ta prasme, aš savo programą rašiausi, dalį programos rašiausi iš slemo tekstų. Ten slemose, kur būdavo, ir tada pasirašai kažkokią, nu, pasirašai tekstus ir paskui žiūri, kad gali išimti. Ir man iš pradžių buvo tas klausimas, ar gali, pavyzdžiui, slemo tekstas pavirsti, nu, atsakykime, į stand-upo kažkokį pokštą ir pasirodo, kad gali. Tai vat, kažkaip buvo tas faina. Ir jo, aš dažniausiai stengiuosi su nauja programą eiti, nes aš manau, kad iš vienos pusės ir slemas truputėlį tą paduoda toną, nu, kad tu visada nori pasiruošti naujus tekstus, tai ir lygiai čia žiūri. Bet ten, pavyzdžiui, kokį jau finalą, man atrodo, tai ėjau su... Patikrintis, ypač jo, truputėlį patikrintis, man atrodo, aš dabar bijau smėlą, bet man atrodo, buvo keletas ir tų naujų. Nes, pasimė, pradžioje taip atrodo, kad, ai, čia, ko čia visi lipo su senais vairiais, aš galiu pysti ten po valandą rašyti, žinai, bet su kiekvienu papildomu to vis ištenka idėjas ir vis... Kartais reikia patikrinti. Galim padaryti žaidimuką, ne? Jo, dar prieš tai mes čia užsikalbėjom šiek tiek apie kitus dalykus. Blėtas Jėzus, gal visai maldėti. Blėtas Jėzus maldėti, dar grįžtėm, mes prie Jėzus gale, nes visą laiką ir... Karoči, mes turim tą dovanų. Gerai. Jo, mūsų draugai kroksai tau daunoja žeminius kroksus, kad mes užšaltum, tai... Jeigu dar negalbėjai mušti, tai dabar gal jo, gausiu. Vardiniai, jeigu jūs norite savo kroksų, tai žinot, kur lėgti, open24.lt arba į fizinės kroksų parduotuvės, panaudokit mūsų kodą PVS, gausite, bum, nuolaidą. Ir mes buvom skelbėm konkursą prieš keletą epizodų, kuriame galėjo dalyvauti ir laimėti 200 eurų čekį kroksams įsigyti, jums reikėjo tiesiog Instagramui kelti keistą nuotrauką su savo blogiausiais batais, keišiausiai erdvėjai.
Ir mes išrinkom keletą labiausiai mums patikusių. Ir šiandien dabar bandysim išrinkti finalo nugalėtoją. Tai dabar rodysim ir norėsiu kisliakai tavo. Davai. Davai. Na, davai. Nu, visi spręsim jo. Ja, ja. Turi, iš karto mesk pirmąjį. Jo, ja, tu kaip mims ekspertas netgi yra žmogus, kuris savo mims. O čia jo? Jo, ja, jo, ja, dar toliau parodys kitas nuotraukas. Not bad, not bad. Žinai, čia kas yra, jisai... Įdėjo darbo. Įdėjo darbo, jo, čia buvo, kur... Bet ten skylės tose batuose, ne? Nu, jo, matau, nes kaip krokso ja, yra... Matau. Jo, čia nėra, žinai, natūraliai nunešioti jie. Okay, jo. Man tai čia, nu, aš matau, kad stengia žmogus, čia vis tiek užima laiko išsikarpyti, čia va, dar pasidarė ženkliuką, kažkokius idėjo. Jo, mat. Dar fotka gerą pasidarė, tai... Keščiausiai vietoj gal ir ne, bet gražiai vietoj pasidarė fotka. Jo. Kol kas daugiausiai dėta darbo, pažiūrėjom toliau. Gerai, toliau yra kitas. Ne, šitas yra mačiau, aš kaip pamačiau pizdą, kaip aš vengiu, palabla, žia, pok pritriušiu. Jis dabar su pirštų šūdą liečia. jo, užkabinės yra į tokio atšoje. Gimcevičius nacisiu. Aš prašau, logo čia pravaltūras yra. Tomas Stribas. Ir tas bičios, jisai susikūrė Instagramą būtent dėl šito konkurso. Vienintelio fotke, būtent nuo pirmo šitai. Idėja tai yra. Nu čia irgi darbo buvo idėja, jeigu neturėjant Instagramą. Ne, man tiesiog čia... Čia laikas darbo idėja, man atrodo. Ne, man šita tiesiog žiauri jokinga. Arba jis nieko nežino, jis tiesiog kažkas nufotkina, sakas, stovėk, fotkinsim ir dabar keltim ir laimėsit. Jis atrodo taip, kad galėtų nieko nežinot. Aš tiesiog triušius myliu. Ir dar pavardės. Tiesiog buvo sunešioti stipriai sugraužti. Aš esu namie nusifotkinant. Bet ką tu, ties kur, to, už tą ribą yra, kad viskas jau, ties čia, ja. Dar čia tu, nu, nežinau, čia toks man atrodo, gruviškai dar, Jo, tai va, žodžiu, buvo, jo, šitie trys tokie buvo stipriausi variantai. Tai kol kas pirmie du lieka, tik tai man atrodo. Jo. Tas bišo veidas, kur let vėl fotkinti, ir vėl kiek dar fotkinti. Man patinka tas, kad jis susikūrė Instagramą ir turi tik vieną šitą fotkę, man tik tas patinka. Būtent jo. Jo, nes nu, man šitas yra juokinga, žinai. Man šiaip juokinga, kad šitos batus jis tikrai, nori pasakyti, jisai plėšia dabar. Ne, aš nesakau, jis jos plėšia, ne. Bet aš neįsivaizduoju, ką tu turėjai daryti. Bet aš sakau, jisai dabar šūdą liečias su nykščiu, tai nežinau, kaip... Kažkas atsikando. Žiūrėkia pragriaužė. Triušis iškando. Nežinau, nu, mano kolgas favoritas yra Tomas. Aš irgi atsiduodu stribų šiandien. Mes apdovanosim stribų šiandien. Ja. Man tai kažkaip šito gal tie batai tokie originaliai. Bet tu jau matai, kad asmeniškai jis gali pats savo pasidaryti kroksus. Bet čia, žinai, gal ant fotkės tik tais mėgštai. Bet šitas bičias yra su triušiais. Mano kur... Nu, man buvo, man nuošiai buvo labai jokinga. Kur, žinai, kur gali būti, kad šudiniausiai vieta yra jo darbo vieta. Nu, kur jisai čia gal kasdien turi būti. Ir... Vėlgi mes negalim žinoti, ar tie triušiai labai gerai gyvena, ar nebus, kad mes paremsim ir patorodis, kai tave pagalba atvažiuoja jo namus. Jisai mėsų namus, kroksas, jisai mėsų kroksas, žinai, paišūnė. Aš nežinau, ar reikia jį paremti. Nu, aš nežinau, man atrodo... Tai jūs atsiunčia fotkę, ar rūpinasi tais triušiais, jis tada gaus apdovanojimą. Jam tausiai tas sulaužyta, man atrodo. Bet čia, aš neplačia mėsinį, ar kai... Čia man atrodo žiūrkė peraugusi, nesak. Tokio. Ja. Nežinau, man triušiukai papirko biškiai, gali pasakyti. Ja, aš irgi už tam stribas. Jokinga. Stribas laimėjo. Tikrai, susieksim su tavim. Ačiū tau, kad dalyvavot. Ačiū visiems, kas dalyvavot. Nepykit pralaimėtojai ir... Jo, nu reikėjo pralaimėtojai, dabar smegim viskas, ką reikėjo daryti, nuvažiuoti kažkokią miesto dalį su tapkėm, žinai, nusifotkinti ir atsiuntė trys žmonės. Ir kiek atsiuntė? Ne, daugiau atsiuntė. Daugiau buvo. Mes 3 atrinkom. 8-10, bet ten būdavo, kur tiesiog pamestas batas guli, žinai. Be jokios istorijos, be nieko, žinai. Dar kažkas, tai toks, tipo, ne. Jūsų kaltė, kad jūs pralaimėjot, aš taiškinkai pasakysiu. Tai žodžiu, išrinkom. Čia buvo easy pikas. Aš čia buvau pasirinkęs pusį valandą diskusijai, bet all good. Labai paprasta. Labai easy turėjo būti, bet... Nu, nori grįžti prie diskusijos apie Jėzų? Ei, pakalbam, po to aš prisigalvosiu tų klausimų. Tai gerai, o šiaip tada, kaip tu slamą pradėjai, kaip ten pradėlėjai, nuo kur? Nu, vat, su slamu buvo taip, kad aš, va šiemet, 3 metai buvo slamo, ir kaip esu slame, ir aš kažkaip, man atrodo, internete gal atradau, tada pasirodo, kad Lietuvoje tas irgi vyksta, tada atradau lietuviškus slamerius, pradėjau jų YouTube'į klausyti ir
Tada kažkaip, man atrodo, kad pradėjo Kaunas, Kaune pradėjo organizuoti, nes iš pradžių Vilniuje jau ten buvo seniau gerokai ir tada atsirado Kaune. Ir ten buvo gal antras, man atrodo, slemas, į kurį aš nuvažiavau. O su Raibiu pažįstamas? Jo, jo, jo. Tai kartu, ne? Bet palauk, tu sakei, variai slemint į kalėjį? Ne, tai į koloniją mes ten turėjom dirbtuvės. Šitas slemo. O kaip vat, būtent, šiek tiek šnekėjom, aišinai, galim daug išsiplės labiau, kaip vat, kolonijai vaikai, nes jie atrodo vis tiek yra nepilnamečių kolonijai jo, ir kaip jie išreiškia savo liūdis ir emocijas stipriai labai, tipo yra, ar... Nu, vat, ką aš ir sakiau mašinoje, ne, tai kad jų tekstai, pavyzdžiui, kai kurie, nu, man tikrai, nu, na širdžiai patiko, ten, pavyzdžiui, skaitai ir... Ir wow, ta prasme, ten, nu, gali skaityti ir skaityti, atrodo, ir aš ten daviau kelias užduotis, nu, vat, pasirinkau ten užduočių, kurias galėčiau duoti, ir, pavyzdžiui, viena užduotis buvo, aš ištraukiau tiesiog namo nuotrauką ir kad jie parašytų tekstą apie tai. Ir jie, pavyzdžiui, koncentravosi net į pačias smulkiausias detalės, kas man buvo, nu, taip amazing, žinai, arba ten kokio, nu, kokio repo pradeda rašyti, žinai, ir ten, ir, iš, nu, išsisako, išsirepuoja, nu, ten... Sakau, čia buvo tokia žiauri gera patirtis, ta prasme, nuvažiuoti tenais ir tą padaryti. Dar sakai, esi buvęs ir kalėjime, ir kur dar yra tekę būti mokyti vaikus, kažką kito, nebūtinai vaikus? Tai mes važiuodavom tos, kur, pavyzdžiui, ten ruoši sutvirtinimui ir turėdavom tokius šeštadienius. Ir tai va čia galima sakyti, kad mano vienas pirmųjų stand-up'o patirčių. Nes... Kalėjime. Čia labai gerai užgrūdina iš karto. Ne, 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 bet tie šeštainiai tai būdavo ne kalėjime. Kalėjime čia jau buvo jau, nu, vat, sakau, čia pusantrų gal ar dviejų metų laikotarpį, kai teko ten, nu, vat, kalbėti kalėjime arba ten nepilnamečių kolonijoje, bet iš pat pradžių, tai atsimenu, kad mes važinėdavom po rajonus tiesiog pas jaunus žmonės, kurie ruošėsi sutvirtinimui. Nu ir ten... Mano užduotis būdavo vat, papasakot apie savo gyvenimą, taip kaip, nu, aš sutikau Dievą, kaip aš kaip tikintis gyvenu. Ir, nu, tu gali ateiti ir papasakot jam pusę valandos nuobodžiai, kaip nors, bet gali ten kokį bajeriuką įmesti, arba ten, nu, vis tiek pasakosi kokią nors ten savo gal nelengvą arba sunkią patirtį, ne, nu, tai tu negali dabar ateiti ir, žinai, žinot, man būna kartais va tokių sunkumų, nu, vis tiek kažkokį įterpį, kad net ir tie sunkumai praeina, žinai, kažkada, nu, ir viskas, ir tada... Pradėjau ten vat prikolinti, o paskui jo, tada, tai tokių, kad šiaip vietų, kur teko kalbėti, tai sakau, keliuose Lietuvos va, taip, vietose į kokius rajonus pavažiuoti. Nėra taip, kad pati bažnyčia, ten, nu, ten kažkas, kas dirbo, kad nežėdavo kreivai į pajokavimus kažkokiais, nu, tipo, nebūdavo, kad ten per daug kas pasako, kad čia pajokavai ar... Ne, nu, matai, kai tu dirbi, pavyzdžiui, su jaunai žmonė mane ir, nu, tu negali ateiti ir, žinai, sakyti, nes, vat, ir, nu, man tas, ane, kas sako, tokia patirtis yra ten, arba tu, vat, ką minėjai, nu, vis tiek supranti, kad jeigu tu ateisi ir pradėsi ten, žinai, diktuot kažkokius ten dalykus arba ten kalbėti niūriai labai, nu, tas nepatrauks jauną žmogaus. Tai va tas tikslas ir yra, kad tas humoras yra priemonė ir pagalba, nu, vat, kažkaip tos žmonės supažindinti su tuo, kas tau yra svarbu. Nes matai, gal mes biškai kitaip įsivaizduojam, nes pas tave, tarkim, kontentas būna dažniausiai, nu, family friendly yra, kur įsivaizduoji, žinai, kur kažkas jie kavojas, sakys, lėka bairyt bažnyčiai, kur man iškart pirmo mintis, kai aš nebūna, kur uždipa bičiasi ten. Kad kas būtų šiaip labai jakinga, man atrodo, gal tiesiog ne tiem žmonėm, kas susirinko. Nežinau. O tai tu galvoji personalį daryti saliaustu, ar čia toks, žinai, kur ateini, pabandai, fainai ir, žinai, viskas. Ar tu norėtum ten, žinai, nu, kur... Nu, žinai, kur taip tobulėti reikia toliau ir ten didinti tą kažkokią auditoriją, žinai, ir nu teptelę, žinai, to komiko, ar čia toks tiesiog kaip hobis labiau? Ta prasme, nu, sakau, aš kai ėjau, tai aš nesitikėjau, kad bus taip, kaip nu įvyko, ta prasme, ir atrodo, kad ten, nu, nueisi, vat, nepavyks ir tiesiog, nu, tipo, at least I tried, žinai, tipo, ir išeini. Ir tada, kai pirmą kartą, nu, vat, atrodo, pasiseka, tai aš atsimenu, aš savo įsikaliau tą į galvą, kad, žinai, tipo, čia yra... Nu, kaip ten kažkas yra sakęs, man atrodo, ar Mantas Bartuševičius, ar kažkas, kad tas vienas kartas dar nieko neparodo, žinai, ir aš galvoju, gerai, antrą kartą nueisi ir tada, žinai, jeigu susivarysi ir viskas, žinai, ir tada antrą kartą eini ir tada vėl kažkaip, žinai, tipo, paėjo. Ir dabar, vat, pavyzdžiui, atrodo, aš noriu tą daryti, tol, kol galėsiu tą daryti, tol, kol būsiu jokingas. O pirmą kartą subombinsi. Ne. Nu,
Buvo, man kažkaip, vat, dabar kai buvo open mic'as, kada čia, antradienį. Tamsta, ne? Jo. Tai va ten jaučiau, kad buvo pirmas kartas, kada taip kažkaip nesuvaidino. Ne taip žmonės juokiasi, ne taip. Ne. Kažkas naujo. Žinai, taip, tu pirmu pasirodymu užkėlę kartelę. Bet va čia irgi gal tas labai svarbu turbūt atpažinimas dabar yra. Žinai, nu kartai kad jeigu nesijuokia taip, kaip juokiasi pirmus kartus, tai čia gal dar nesiskaito, kad ir blogai, žinai, bet aš jau tipo nulipau ir toks... Bet tai nenumušė, tu nori varyti toliau. Galvotum, jeigu taptum žaidė, kad reklamuotum su, kad taip, pirmas krikščionis komikas, ar ne, žinai. Aš nežinau, ar aš pirmas krikščionis komikas. A, yra daug tokių? Lietuvoj. Ai. Aš net pasaulyje, aš žinau, kad daug yra tokių, kur yra šiaip dalykai ir tada yra tokie patys, bet krikščioniški dalykai. Džiai, Jėzus yra krikščionis. E, kamuose. Bet aš žinai, nu nes taip, aš kalbu jau, jeigu ten big arba, žinai, kur tavo arenos turės ir ten, žinai, taip prie krikščionis, to, žinai. Ne, čia šitų dalykų tai nedaryčiau, ten, nu, sakykime, vizualizacijų. Ne, aš ne apie vizualizaciją, bet šiaip, žinai, tokį, kur, taip, ar naudotum tą tokį, žinai, kaip. Ar kažkokį, nu ne kaip pliusą, bet kaip išskirtinumą, ar tiesiog, va toks komikas aš esu, žinai, arba... Ta prasme, aš niekada savo tikėjimo neišsižadėčiau, net jeigu, pavyzdžiui, vat, būsiu kažkoks atsakykimu, labai ten, nu, žymus ir ten sakys, žinai, o davai tu nesakyk gal kažkas, ir tada aš sakyčiau. Bet aš klausiu, ar tu ne tai, kad neišsižadėtum, bet tu kartais gali, nu, bet, ar žinai, tu... Nu, bet jisai kalba tom temams, man tas ir yra jeigu, žinai, tu reklamuotumės, ar tu darytum tą tokį, kur naudotum tą tokį, žinai, kad ten va krikščionis, ar nu tiesiog kaip komikas, žinai, ar būtų tas, kur tu kažkaip akcentuotum reklamuodamasis, ar būtų labiau tiesiog, kad aš komikas ir tada, kai ateinat, jau ką pasakau, tą pasakau. Nu, aš atsimenu, čia turbūt tik tu... Hipotetinis. Ne, čia yra, man labai patinka švento rašto citata yra, apie tai kalba, kad, nu, apie ryšį tarp žodžių ir darbų, žinai, ir kad... Aš dabar tiksliai nepasakysiu, bet maždaug, kad savo darbais tu paliudyji tos žodžius, ne? Tai žmonės va, turbūt iš to kontento ir mato. Pavyzdžiui, man neužstrigo tai, sakykim, kad aš, tiksliau gal taip reikia sakyti, man, pavyzdžiui, buvo įdomu ir malonu, kad žmonės, pavyzdžiui, sako, kad tu pastebėjo, kad aš nesikeidžiu, pavyzdžiui, per stand-upą ir... Aš pastebėjau, kai tu įsėdai mažiną šiandien. Nu va, ir kažkaip, bet aš iš principo stengiuosi kūryboje nu, nesikeikti. Man aš nežinau, čia su pirmais slemo tekstais tas atėjo, žinai, tipo, kad nu, nesikeikti. Ir va tas jau gali irgi kažkiek neparodyti. Aš nu, nesiekiu sukurti kažkokio, žinai, ten įspūdžio perdėm švento, žinai, apie save, bet tiesiog, nu, tipo, aš nesikeiksiu. Ir man buvo, pavyzdžiui, labai, aš, nu, ir nustebau, ir buvo malonu, kai nu, kažkas, va, irgi, ne, iš komikų sako, kad, tipo, tu nesikeiki ir tada... O, geras, žinai, tipo, nu, gal, tai... gal net netiktų, sakyčiau, nu, tiesiog, nu, bent jau, kiek mačiau, man visai nepatė. Na, paskui Emilius užlipo, blė, na, kukiau čia. Blė, na, kukiau čia taip vainu, blė. Ne, bet aš labiau, žinai, nu, tipo, ne tai, kad tu ten sakau, vėlgi, nu, grįžtų prie to neišsižadėsi, bet, nu, žinai. Nu, nenaudotais jokių krikščioniškų dalykų, tu ko tu nori. Gal taip reikia pasakyti, aš turbūt suprantu, man krikščionybė nesisieja su reklama, ta prasme, tai aš jos reklamos tikslais, ta prasme, tipo, kaip čia pritrauk daugiau tikinčių, Justinas Visickas. Bet tikinčių, bet žinai, kur tu ten, arba žinai, nu, aš aišku, hiperbolizuoju, sumai priekį, bet žinai, kur specialas išeiti ir tu ten, tipo, first Christian komik, žinai, ar, tipo, būtų toks, ar tau būtų tiesiog, kur, tiesiog komikas, žinai, kur nepridedi tų dalykų. Taip, vargonų muziką prasigyti. Jo, nu, tipo, ar tu naudoji tą tokį, žinai, ar tu naudoji tą dalyką ir čia ne tai, kad būtinai tu persiduodi, bet ar tu naudoji tai kaip skirma į ženklą kažkur, tipo, žinai. Ne, man jau tai atrodytų, kad yra daug, ne? Nepagarba, ir tada, jo, ir tada ne. Nu, bet man tas buvo įdomu, žinai. Va, tai išsiaiškinu. Tu tai parduotum, bet sielą velį, na, tu viską darytum. Ne, aš taip, žinai, klausiu labiau, nes, nu, va čia, žinai, kur atrodo matos, kad, nu, toks krikščionybė atrodo, nu, jis, žinai, nu, tu atrodo, nu, kaip nenaudoji, kaip skirimo ženklus, o tu esi ir tu tuo pačiu metu esi ir komikas, žinai, o ne... Jeigu Paulius nebūtų parašęs, ten, tarkim, aprašymė, ar ten tu nebūtų pats užsiminęs, ten šiek tiek kas po to pasigavo, tai nieks nežinai. Žinai, apie tai klausia, žinai, kur būtų tavo Facebook'o bio, tai buvo pirmas krikščionis stand-up komikas, žinai, ar taip akcentuoja. Tam ar neakcentuotam, bet čia, žinai, vis laikyje. Nu, atsakai, ne, jo. Pasimės, aš neklausiu iš to, kas tu blėtyri. Nespeak. Nes mes mylim. Čia tokie darbiniai santykiai pas mūsų yra iš konflikto. Mes esiniai santykiai. Ką, kokie sakai? Eisim to į pertrauką. Žodžiu, kiek kartų esi Bibliją perskaitęs? Vieną. Vieną? Užteko kartą. Bet ai, kad nuo iki jo. Jo, tai vieną kartą, bet... Dalim.
Jo, bet paskui tu ten sekmadieniais išklausai, arba jeigu, pavyzdžiui, meldies, tada irgi atsiverti, tai nu, dažnai atsiverti, tik tiek, kad va taip kaip, sakykim, kaip kūrinį, kaip tekstą, jo. Vieną kartą nuo pradžios. Bet ble, žiūrėk, aš dabar paklausiu, nes aš turiu geresnį už jūs krikščionišką backgroundą, tai aš nuo savo dalykų paklausti. Tu pasakytum, kai jis klupčiukas buvo? Aš nebuvau klupčiukas, aš net ne katalikas buvau. Tu turėjai tą užsidėti, tu, ble, kiek mes kartu kalbėjom, kad tu buvai užsidėjęs tą suknelį ir tu pa... Ne, ką, ne, aš neturiu, kad ne katalikas esu, pas mus nėra išskirtinių rūbų jokių. Apie ką tu šneki man tai? Aš gerai, tai tas buvo sakęs, tai galbūt mes prikūrėm, žinai. Ble, jūs tiek prikūrėt dalykų. Ble, atsiprašau, Slek. Aš nuėjau kitą paklausti. Mes atsiprašau. Kitą pradžią nieko nepasakydavai. Atleidi. Taip. Kitą nieko nepasakydavai, kažką pasakydavai, mes po to prikūrdavom patys. Jo, mes jau, kai Slek, aš nebūtų širbė. Aš nieko, nes mano gyvenime net nebuvo to. Pas mus protestantizmas ten nėra jokių tokių dalykų, žinai, kaip katalikybė. Bet ko aš nuėjau paklausti. Geriau, mes nenešėjom jokių rūbų, tu atrodysi kaip civilis, galėjai teik pas mūsų, žinai. Tai ko aš nuėjau paklausti, tai, ar būna, pavyzdžiui, pas jūs, kai ten susienka labai ilgom maldom, būna toks dalykas, ne? Žinai, kai taip pat ten meldžius labai daug laiko. Nu taip. Ok, o būdavo toks, esi gana jis matęs... Kiekvienas rytas, jo. Ne, ne, buvo, nes, žiūrėjau, aš tavo pasakosiu savo tokį experience, ne, nu, atyri, mes buvom tokį šioniškai stovyklai, kur vaikam būtų dažnai vasarą. Ir kriočiu, nu, tipo, kaip dažnai vyksta vakarais, ten jau, aš buvau ir vaikų, bet po to būna ir tu jauni, žinai, ir ten jau persėda tos tokios... Kaip ką čia rinkti? Jo. Už 16. Ne tai, kad nesąmonės, bet ten vyksta jau, žinai, tokie biškinų, ale rimtesni dalykai, žinai. Tai aš pirmą kartą gyvenime mačiau, kad ypač didelės maldos metu buvo toks dalykas, kur, žinai, taip pasako, palėtė šventą dvasę. Esi matęs tokį dalyką, kur taip pasėdi žmogus ir pradeda daryti tos tokius, žinai, tai tas šitas vadinamas, tas dalykas, apie ką tu šneki, tai yra vadinama kalbėjimas kalbom. Jo. Nu, bet žinai, kur taip pasireiškia, nu, kur ne visiems, bet taip pat, žinai, visi melisi tam vienam žmogui parė ir ten, wow, kur tu pažiūri tokį dalyką. Va šitą tai nesu matęs. Ir aš žinau, kad, nu, tipo, jis neapsimetinėja, nes jis tikės krikščionis ir po to, žinai, gyvenimas pasikeitė ir aš pirmą kartą mačiau tokią transformaciją. Tai man įdomu, žinai, ar esi, tu matęs, ar būna katalikų mišėse, ar kažkokiuose ten, nu, tipo, tokie dalykai, nes aš niekad ne. Jo, aš esu matęs pamaldų metu, nu, ta prasme, yra tas dalykas ir apie tai kalba irgi šventas kraštas ten ir tas reiškinys, nu, vat, sakau, visai vadinamas yra kalbėjimas kalbomis. Jo. Žmonės kalba ir aš įsivaizduoju, kad tas dalykas šiaip žmonėm, kurie yra ten, sakykim, nu, netikintis arba rečiau besilankantis, tai aišku, nu, gali keistai atrodyti, bet... Aš keistai, žinai, neblagai prasme, bet tiesiog paliko tokį įspūdį, žinai, nes tu matai tokį tai, stiprų tai, pokytį. O tai ten, tipo, kaip, nu, ten vis tiek viskas jo galvoje vyksta, nu, tai ten... Kas ten? Jo, nu, bet čia, ne, čia, manai, čia dabar ir vyksta tas sprogimas, galvoj, ar jo, čia tipo yra... Jo, kad jisai tipo, nu, įtiki tiek, jisai ten, žinai, man tik kažkas suvokia, supranta, ne, ir tada kažkas jam ten... Čia, žinai, yra toks dalykas vėl, nu, labai įdomu tokius dalykus, aš nežinau jūsų, ta prasme, patirties tikėjimą. Neturiu nu, jokios patirties. Ne, turim, mes, aš esu, ei, žiūrėk, aš turiu prerės visus tos, ką ten reikia, komunijas. Jis susitokęs buvo. Ir visą bažnyčią esu išėjęs. Ne, bet turiu omenį, ar tikinsiasi. Aš viską perėjau. Čia jo teleskopas, kas yra, jis bando pamatyti Dievą. Nes čia yra, žinai, du skirtingi dalykai, nes aš įsivaizduoju, kad dėl ko klausiu, dėl ko, žinai, kai tu kalbi, pavyzdžiui, su nu, krikščionio, ir kuris nu, tuo tiki, tai yra vienas dalykas, bet kai tu kalbi, pavyzdžiui, su ateistu, tai aš įsivaizduoju, kad nu, tu kalbi, ir tada žmogus sako, nu, bet taip vis tiek nėra, žinai, tai čia, bet čia vėl yra tos... Neblei, aš jūs matys šitą, tai... tai... Bet žinai, tu nori paaiškinimo, nu, vis tiek, ar čia... Mes klausim, kodėl jis bailus dabar yra, kur... Aš nenoriu paaiškinimo, aš daug maž... Čia yra daug baisiau, negu man kažką sakytam Tomo Rozo. Ne, ką čia iš tai, ne? Nebaisu. Tu ką tik matai, kad žmogus buvo sumirda, tiesiog taip dingo, kaip jo nieks nepalėtė. Čia nebaisu yra, nu, tu... Kažkas tai žinai, kad čia baisu. Nu, man tai visai krypia, atrodo, tiesiog būni ir žiūrėk, tai jo nebėra. Ne, čia fascinating, čia kaip ta žodis jie smalsu gal netoks, bet įdomu. Nu, taip yra labai įdomu, labai įdomu. Mes tai neišgazinu, aš tiesiog galvau, ble, kaip tu stipriai turi tikėti. Wow. Ne, tai aš tai sakau, kad, manau, kad ne tiek stipriai tiki, kad, žinai, kad,
Kažkaip įtikti. Gerai, o koks vat yra kitas paaiškinimas? Ja, tau yra buvę taip? Man ar yra tai buvę taip. Bledai bys. Bet, ta prasme, mokslinis, man atrodo dabar... Ne mokslinis, nesvarbu. Galim, jeigu žinai ir mokslinį, paaiškink mokslinį, ir jeigu žinai, paaiškink religinį, teologinį. Tai, religinis, teologinis paaiškinimas yra labai paprastas. Vėlgi, grįžtant prie šventojo rašto, šventajam rašte tiesiog yra... kalbama apie charizmas. Mm-hmm. Charizma tai yra tokia dovana, kurią žmogus gali gauti iš Dievo. Yeah. Nu ir ten, pavyzdžiui, kai kurie turi vadinamą pranašystės dovaną, mm-hmm. sakykim, tenais, kai kurie gali kalbėti kalbom, kai kurie tas kalbas aiškina, sakykim, ir panašiai, nu vat tie dalykai. Ir kiekvienas žmogus, nu, nežinau ar kiekvienas, bet kai kurie žmonės tas dovanas tiesiog gauna, sakykime, ne? Yeah. Nu ten, pavyzdžiui, gali žiūrėti į šventųjų gyvenimus, ne, ten, nu jeigu mes taip jau labai plačiai kalbėtume, ten, pavyzdžiui, buvo ten toks šventas tėvas Pijus, Italijos toks vienas vienuolis, ne, kur jisai, pavyzdžiui, irgi, nu, yra žinoma, kad numatė tam tikrus dalykus, ten, pavyzdžiui, kad Jonas Paulius II bus popiežium, ten, jis buvo atvažiavęs pas jį, dar buvo gal klierikas ar kunigas, ir nu, jis jau žinojo, kad tas dalykas bus. Arba, tai, arba gerai spėt galėjo labai. Nu, čia vėlgi, bet čia vat yra žinai... Kiek kartų reikia pataikyt, kad jau būtų žinai, šventas. Prieš tai kartus. Nu, žakai, okay, yeah. Tai va, tai tas dalykas, tai kadangi šventam rašte yra tas dalykas, kad kiekvienas gali gauti tas, žinai, dovanas. Taip. Nu, vat kažkaip atsiranda, ne, tas dalykas, kad Dievas tau suteikia tą. Bet čia realiai, per šventą dvasę čia. Jos yra užslėptos ir ta šventa dvasė jas atrakina. Jo, nu, kur mes irgi turim, galbūt aš moku vokiškai kalbėti, bet gerai. Bet pas tave jodai uždengti turi. Jo, ir taip pat turi atlokinti ją. Nu, čia toks... Ar taip aš suvokiu? Mes čia bandom paaiškinti žmonėm, kur žiūrės. Ne, bet aš vat ir galvoju, kaip žinai kalbėti, nes šiaip labai įdomu, bet man dažnai netenka kalbėti apie, nu, vat, pavyzdžiui, charizmas. Ane, ir tada iškart pradėti galvoti, žinai, kaip pasakyti, kad tai būtų kuo aiškiau. Mhm. Bet, sakau, galima įsivaizduoti galbūt taip, kad potencialiai kiekvienas žmogus, nu čia gal aš pradėsiu nuo šiek tiek toliau, pavyzdžiui, apie šventumą kalbant, ne? Nu, mes žinom ten kokius šventuosius, ne? Nu, pavyzdžiui, motina Teresė, ir tu žiūri motiną Teresę ir sakai, eik, aš niekad toks nebūsiu. Tai. Bet kiekvienas iš mūsų potencialiai gali būti šventasis. Jo, jis gali būti šventasis. Ir vat čia man netgi labiau skamba tada su tuo unlock, žinai, tipo, ar ką tu darysi, nes tavyje tas potencialas šventumo yra, žinai, kad tu galėsi vat, būt, pavyzdžiui, šventas žmogus. Ar tu eisi link to, vėl klausimas, nes Dievas, ką jis duoda žmogui, laisvą valią, žinai, tipo, jis nesako, tipo, dabar aš, man tai ten iš tavęs padarysiu šventą ir tu turėsi būti taip. Ne, jis duoda laisvą valią, žinai, ir tu renkiesi, žinai, ar tu nori ar nenori. Žinai, kaip galėtų būti, kad yra baras toks aukštas ir taip ten viršuje atstalintas ir tu lipt, ir da kaip pasiki, žinai, kaip per Ninja Warrior, kur pisi surenka, taip ir gauni. Tai va, tam čiokai taip ir buvo, jis ilgai kavaišė, meldės daug valandų ir boom. Kam tai buvo? Nu, tam tai ir galiu, mano, kur mačiau. Jis paaiškina man, nes aš dažnai, man reikia... O tai koks yra mokslinis tas paaiškinimas? Aš, nu, aš mokslinio paaiškinimo tokio, nu, vat, kad, sakykim, ten labai daug, nežinau, aš žinau, kad buvo atliktas kažkoks tyrimas, kur ten ar elektronus, elektronus buvo prijungę prie žmogus ir tyrė tuo metu, kai žmogus kalbėjo kalbom. Bet kokie rezultatai, aš tikrai nepamenu, nu, reiktų pasičekinti, kad neprikalbėjau. A negali būti, žinai, kaip būdėjo ten ir tiem ten ir šamanai, panašiai, kur per ilgą laiką tiesiog tu eini į tą tokį, nu, kaip, aš neskaičiau, gal meditaciją, bet tą tokią tam tikrą būseną ir... Nes vis tiek tai nebūna, kai tu tiesiog atsistoji, arba dažniausiai tai užtrunka. Arba melsis, arba nu, tipo, susikoncentruoti. Antuliukos, jie tik pareina vėl. Tai nebūna, žinai, kai tu atsikeli iš lovos ir tau, žinai, atsiranda. Dažniausiai tai reikalauja kažkokio. Žinai, kaip būna, tarkim, kai tai žmonės sako, kad jas pagrubė ateiviai, tai dažniausiai būna, kad užmiega. Nu, aišku, naktį, žinai, vyktų užmiega. Palauk, blė, neužpistų manęs. Žiek. Nu, sakyk. Jis užmiega, jis išeina tą lucid dreaming. Tai čia galbūt... Ne, čia net spas dalykas. Ne, tu negali valdos užmygt, tiesiog jį susapnuot kažką. Bet jis tiek įeini kažkokią... Jo, nu tai, nu bet nes šamanigi pasiekia kažkaip šitą dalyką. Kai kurie su narkotikais, kai kurie tiesiog dainuodami kažką, žinai. Ne, važinai ką, aš esu, gerai, bandysiu, kai Norvegijai dirbau, aš nebuvau pasiekiai Norvegijai, dirbau, kai skyniu agurkas, kai tu dirbi, auginau pačiausią didžiausią agurką. Ir kai tu dirbi monotonišką darbą, tu iš tikrųjų kartais užsisvajoji ir išeini kažkur. Į kažkokį mini transą ir tu nebematai jo, nieko ir sugalvoji apie tą, žinai, dalyką. Aš, pažiūrėk, įvažiavau iš Rokiškio Klaipėdą, aš nesiminu, aš blaivas visiškai, tas viskas, sakai man, ir tiesiog, o, blėt, aš Kaune esu jau, kur, kaip atvažiavau į Kauną, aš net neprisiminu. Ar gali būti, bet, kad žinai, taip yra. Jeigu aš skinčiau agurkus su to tikėjimu, kad, blė, man zibi skinti agurkus ir aš irgi patekčiau tą transą, galvoju, va, aš susikau su agurkų dievu, žinai.
Tipo, tokios visas geros sąlygos, tai tu čia, žinai, irgi tu tiki. Ne, bet jeigu tu būti ne vieno, o būti labai daug žmonių, mes visi kartu kolektyviškai skintume tą gurkus, tada galbūt. Bet čia, mes taip gal, darėm. Tas dalykas gal yra, nu, vat, vieną tą žodį, kurį išgirdau, kuris, nu, tarkim, nėra taip, ar ne, kalbant apie kalbėjimą kalbom, tai žmogus, jisai neįeina į transo būseną, jis ir sąmoningas tuo metu, ta prasme. Matai, ir čia tas pats būtų, nu, protestantizmė kitaip. Ne, ne, viskas gerai. Ne. Aš, nu, galiu dalintis tik tą patirtim, kurią aš irgi savo prasme. Jo, būtinai, tai vat tas ir yra, kad, pavyzdžiui, kai tu meldiesi, sakykime, ar ne, ir žmogus supranta, jisai tiesiog pradeda kalbėti, nu, vat tom, ta kita kalba, kaip, nu, vat mes įvardinam, ar ne, bet jisai supranta, kad jisai, nu, meldžiasi, tuo metu man nebūna taip, kad, žinai, ten, tu melsies, sakykime, ar ne, nu, maldoji, kad... Tai gerai, kai tu buvai toj, kai tu kalbėjai kalbom, ar ne, nu. Tau būtų suskambė telefonas, tai būtum, ai, plus, sorry, ir tu atsakai, ir tu girdėtum jį. Nu, matai, čia vis tiek, kai tu meldies, tai... Telefoną būtų išjungę. Nu, gerai, nu, mes va, matai, biški, gal nesutapom, nes aš kalbėjau labiau apie tą, kaip atsiranda, o po to, kad tiesiog maldos būsinai būna šitas, jo, bet aš kalbėjau labiau apie tą, kaip jis, nu, tipo, atsiranda, nes būna aš ir, nu, tipo, vaikščiau tas mišes, ir būna žmonės, kurie jaunesni, tai jie dar, nu, nekalba taip, žinai, ir tada aš kalbėjau vat, apie tą draugą, kuriam nutiko maldos metu, tai jis, nu, žinai, tipo, aš gal pamačiau, kaip gavo, žinai, tą dalyką. Ir po to būna, kad jo, kai jau tie vyresni, kur maldos metu jiem įsijungia tas kalbėjimas kalbom, jau jiem nereik pasiekti. Bet aš labiau kalbėjau apie tai, kaip atsiranda, žinai. Tai va, aš norėjau paaiškinti. Jeigu atvirai, tai man sunku ką patikėti yra, bet aš nematęs. Aš kad Dievas egzistuoja, nežinau. Kaip jis sakė, kai nepamatai, nepasiduoki dalyko, tai ble. Žiūrėjau, sunku paaiškinti. Čia kaip vaikų pornografija. Ir tom nepamatai. Aš galiu patikėti, kad egzistuoja vaikų pornografija. Na gerai, jau, tiesiog norėjau. Žodžiu. O jeigu čia tavo mokiniai dabar kažkas, nežinau, kiek jie metų, kokios amžiaus dėstai mokiniams. Tai nuo mažiausiai iki vyriausių. Ai, iki dvyliktokų pat? Nu, dvyliktokų neturiu, mano vyriausi dabar yra devintokai. Okay. Tai čia, jeigu jie žiūri, tarkim, šitą podcastą dabar, ne, tai tu dabar tapsi kitesnį mokytojų, arba tokie bus kaip kislekas mokiniai, kur iškarpys ir su titris memus darys. Suprendi, kad aš man atrodo, kad turėtų būti tokie mokiniai, kurie klausia, žinai, nu, taip, jeigu tu neteini ir neklausi, taip, ai, pasakė mokytojas gerai, bus taip. Ne, aš turiu, ar paims, tarkim, iš mūsų epizodo kažką, ar dabar tu bus, kaip manai, kitesnis mokytojas prieš jos, ar kaip tik jie ims kažkokias iškarpas ir darys bairis. Nežinau, šiaip... Bet ar buvo įsakęs, kad stand-up'inį mokiniausi? Tai sužinojo. Sužinojo, buvo kažkas atėjo iš Instagram'o? Buvo sužinojo vyriausi mokyklos mokiniai. Yeah. Aš atėjau į mokyklą ir atsimenu pirmas mokinys, ten aš jie sveikinu, sako, ir ten paskui irgi atėjo. Ir aš kadangi Instagram'o neturi, man pradėjo rodyti, kad žmonės ten rašė Instagram'e irgi, žinai, ir ten kokius... rodė ten, nu vat, iš to vakaro, sakykim, legendose ten. Bet, labai panašus filmas yra Warrior, tik tai ten mušas mokytojas. ir kur atėjo direktorius, sako, tu taip negali elgtis. Sako, tu esi mokytojas, turi reprezentuoti. Tau nebus to, kur ateis pas tai, sakys, agiriu, tu negali tokių bairių pasakot, nes, nu, tipo... Nu, gal mane saugo tas, kad mano turinys yra family friendly, žinai, kaip jūs sakėt, tai... Ir, nu, o dėl paties faktas... Čia užklasinė veikla, tu niekaip nedarai įtakos jokiam. Aš abejo, galiu pasakyti, kad... Ble, jeigu... Ne, gali būti kažkokio kitokio užklasinio veiklo. Pleis, nes striptizo šoka, žinai, bet čia jau užklasinė veikla, tai ką? Na, bet čia kitokį dalyką. Ne, nu, man atrodo, kad labai svarbu nuo paties turinio. Jeigu tave dėl fakto kažką sakys, kad o, tai čia vieną to, kad darai tą dalyką, neįsigilini, ką tu sakai tenais. Bet tu sakai, kad tavo direktorius duchas pasitelna patai, tada sunkiau biškrisiu vartyti. Svarbu. Taip ir nesakysi. Jo, jo. Žinai, bet aš manau, kad nu jo, va, tas irgi gal priklauso, nu, ta reprezentacija, sakykime, irgi yra svarbus dalykas, kaip ir bet kur, žinai, tu negali ateiti ir galbūt, nu, kalbėti, nu, ir sau turi, pavyzdžiui, aš turiu keletą dalykų, kur nenorėčiau, pavyzdžiui, ne kur nenorėčiau, bet kur niekada nejuokausiu, žinai, ten, sakykime, yra, nu, yra ir daugiau, bet, pavyzdžiui, va taip, ten kokie esminiai, nu, pavyzdžiui, aš niekada nenoriu, sakykime, ten apie šeimą, apie tikėjimą ir apie tėvynę. Nu, vat, trys dalykai, kurie man yra, ten, pavyzdžiui, aš negalėčiau sakyti bairio apie partizanus, pavyzdžiui, nes man, nu... Bet jei pasikeistų valdžiai, reikėtų jokio, ne, šiokio. Ne. O tu bet auk medalį užkabins tokius usuotų vyrus. Į raudoną. Jo. Aš taip pačiu galėčiau, bet aš vis tiek, tai būtų teigiami personažai.
Nu, tiesa, tai nebūtų, žinai, niekas, kas... Jo, per kokį spektrą, taip, jo, aš tai, tiesa, temą jaučiu nėra, bet kaip pateiksi, žinai, nes tu ten gali paversti, labai, labai lengvai gali paversti kažkokiais, tai, žinai, neigimais personažais, kurie ten įsistriksi galvą, kaip ten nuokia tam. Bet čia, žinok, čia daug, visi, manau, turi kažkokių tokių tabų, kur, tipo, ne jokas, žinai, kažką, arba kaip Pataidas sako, per tą kitą perspektyvą, žinai, tu nebėtinai... Su laiku gali irgi keisti, žinai, tie dalykai, jo. Jo. Kaip tu galvoji, ko reikia, kad būtų geresni mokytojai, bet kad ir mokytojams zaibys būtų? Tai kaip iš mokytojo pusės, žinai. Nes yra daug nusiskundimų, kad, nu, tipo, nu, žinai, jo, nusiskundimų, kad, tipo, mokytojams kaip ir pochų, jie tokia, tai nelabai stengiasi, bet iš kitos pusės, kam jiems stengtis, kai algos mažas ir nemėgsta, žinai. Bet, ei, turime elektrinę lentą. Jo, jo. Va, žinai, tai jis turit lentą. Nes man įdomu, čia nedažnai mokytojai ateina, tai nu, savo mokytojai neklausim, myrė baigus. Mano, pavyzdžiui, aš galvoju pagal save, ne, sakykim, aš iki šio, nu, vat, kai buvo mokytojai dieną, rašiau postą ir prisiminiau keturis, man atrodo, mokytojus, kur man labai įstrigo. Pavyzdžiui, viena mano istorijos mokyta buvo, iki šiol labai didelę pagarbą jai turiu, nes jos buvo žiauriai geras humoro jausmas, žinai, ir man pirmos, nu, vat, vienas pirmųjų kokybiško humoro patirčių buvo būtent iš tos mokytos, nes jinai, nu, galėdavo labai linksmai pertinti yeah. šiuos dalykus. Tai va čia tas buvo dalykas. Ir nežinau, pavyzdžiui, aš galiu pasakyti, kad vat, nu, mano kolektyvė yra net ten mokytojų ir tikrai yra tie, kurie labai, nu, pirmas dalykas, tai profesionalumas visada yra, ne, kad, nu, kad mokytas būtų geras, visada... Tik atsienai, ne? Jo, tai va čia šitas dalykas yra ir man atrodo, kad vėl labai svarbu yra būti autentišku, nes jeigu tu bandysi kažką vaizduoti, tai čia bet kam tinka, bet ir mokytam irgi, jeigu tu bandysi kažką vaizduoti, kuo nesi, aš manau, kad jaunimas labai greit išryškina. Jeigu tu apsirengsi taip pat kaip jie, taip, žinai? Jo, ateitum ten ir... Jo, tai vat kažkaip... Monster ball cap. Tas, kur žinai, kaip pat... Zdarau. Šiandien Bilbaras gerai prikorinu, štai po tų vyresnių bičių, taip, ko sako, apsirengia taip pat, kaip lauktų savo vaikais autobusų į mokyklą kartu važiuoti, sako. Tai va, tai man atrodo, kad tas kažkaip labai svarbu yra profesionalumas, autentika tada irgi labai svarbus dalykas ir... Nu ir aišku, tada priklauso nuo to, kokį tu santykį užmėgsi, žinai, su mokiniais. Tu gali būti arba despotas, kur ten įeina į klasę, žinai, visi ten nuščiūva, tyli ir ten, žinai, bijo žodį pasakyti. Bet tu gali būti tas, kuris ateina, žinai, kažkokį bajerį numet ir visą kitą. Nu. Bet čia realiai priklauso viskas nuo paties mokytojo, ne? Taip. Okay. Bet manau, jis taip gali greit sudegti su tai savo bajeriais. Jo, nes tarkim, jaučiu... Anglų Anglų mokytojas mūsų tie, jisai sako, pirmas jo savo sveiki, mano vardas Rapolas. Gargžduos Rapolų nėra. Supranti, neegzistuoja toks vardas ten. Aplamai, Klaipėdos rajone neegzistuoja toks vardas. Negali būti, jisai išsikasė savo duobį iš karto ir viskas. Bet jisai čia negalėjo pabėgti jau čia nuo šito. Ne, jo ne vardas buvo, jisai tiesiog prisistatė random vardu. Aš jį galvoju pajokaus, jo vardas nebuvo Rapolas, jau ten paprastas Mindaugas vardas, jisai pajokaus, žinai. Žinai, kom viskas baigėsi, kai jis metė didį į anglų žodyną į mano klasioką ir sulaužė tipo užuolaidas. Jį metė poduką. Jis sako, jeigu aš galėčiau, tai visus jūs išpiškinčiau ir mums vieną klasiokę Laimą jinai gerai mokindavos ir mes sakom, netgi Laimą ir sako, netgi Laimą. Aš esu matęs kaip į mokinę galvą lūštą daiktai, esu matęs šitą jo. Bet rusų mokykla pas mus buvo, tai aš ir sutikybą... Ai, tai ten okay, viskas, ne? Aš sutikybą nefilinu irgi jūsų, nes pas mus buvo stačitikybė, tai vis laik ateidavo būdavo viena moteris mokytoja, tada vyras ir jie abu smirdėjo tais smilkalais sakais ir galėdavo į pagal šleifą to kvapą atskirt, kur buvo mokytojas. Tai pas mus biškai kitai būdavo, jo. Tai, okay, bet... Tai jo, ne, šiaip, pažiūrėjau, ar tu, tarkim, prieš pamokas būna, kad kartais jaudinės, ar kai klasė būna nauja, ar kai reikia kažkai nauji mokytojai metai. Ne, ne. Iš karto pradoris taip sukoja, pff, ką jūs. Kažkaip jei ne, bet čia žinai, vėl labai, labai priklauso nuo to, kaip tu, nu, kaip tu pasiruoši, nes jeigu tu ateini nepasiruošęs, bet čia lygiai tas pats, nu, vat, pavyzdžiui, ten turbūt ir į sceną lipi. Nu, jeigu ta prasme, tu nepasiruošęs ateini ir sakai, ai, vat, kažkaip, žinai, paeis. Nu ir tada atsiranda tas jaudulys, atsistoji, jeigu dar susivarai ir visą kitą, bet jeigu tu ateini pamokai pasiruošęs, ar ne, tu turi pakankamai medžiagos, tu ten, nežinau, nu ten sugalvoji kažkokias užduotis įdomias, tai tada to jaudulio ir nėra, žinai. Nors, pavyzdžiui, labai įdomu, sakykim, ten pamokose, nežinau, ir įdomu, iš tikrųjų, bet, aš kad, kad prieš pamokas nesijaudini, bet, pavyzdžiui, kai reik lipti sceną, ir tas jaudulys, ir nesvarbu, ar slemintai, ar stand-upintai, tas jaudulys vis tiek toksai, nu, iškai. Nu, matai, kitas tikslas, galbūt, yra, žinai, stand-upė tu turi prajokinti.
Nu, ir tu nežinai, ar tu tiksliai mokė šitą dalyką. Tai su pasirašymu pamokom, taip, yra tas, kad turi, pavyzdžiui, kaip literatūros mokytojai, turi kažkokį metinį planą, ar tu kiekvieną pamoką turi taip, sugalvot? Ne, aš pasidariau savo, nu, savo planą kažkokį. Pačia pats? Jo, okay. Pasidariau planą ir tada pagal tą planą tada jau darai turinį ir viskas. Ir žiūri, ką ten gali ten, kokį video. Kokią mėgstamiausią temą tavo? Kuris statelį Jėzus mėgstamiausią? Galbūt temą kokią, nu... Nes tu ten arba istorijas kokias mėgstamas, žinai, arba kažkokis, nu man tai įdomu, koks, nu, kur tu, žinai... Nežinau, šiaip jeigu aš, pavyzdžiui, galėčiau ten... rinktis, tai man šiaip bendrai bažnyčioje viena mėgstamiausių temų tai yra tas bažnyčios pasipriešinimas 20 amžius, sakykime ten va, disidentai. Aš savo bakalaurą irgi iš to rašiau, buvo žiauriai įdomu, ta prasme, aš nežinau. Bet čia Lietuva, tai esame turėjome nėra. Jo. Tai va, buvo žiauriai įdomu, tai man va, tas dalykas, kuo aš degu ir kas man labai patinka, tai yra va, ta pasipriešinimo istorija. Gerai, žiūrėk, kunigas Paltinavičius, ne? Aha. Matei tą video? Kur buvo kosmose? Kur buvo kosmose? Ai, okay. Virvelinės kopičios. Girdėjęs. Kokia tavo kosmose? Kas? Tu nežinai? Taigi esam šitam žiedar, tu yra kur kunigas, kur sėdi vienas ant žemos kėdės, bičias, kuris interviuoja į kitas ant aukštų. Kunigas aukščiau, aišku, sėdi, nes jis viršesnis yra. Ir iš jo įmo interviu, ten yra... Ką? Okay, nes abejo, diskutuokit, aš pasijungsiu. Žiūrėk, ten yra esmė tokia, kad jis... Buvo susitikęs su ateiviais, įskridęs į lėkštę. Tai aš tą istoriją gerai, nu, to video nemačiau, tik tais ją girdėjau, tai man labai sunku vertinti iš tikrųjų, nu, vat vėl, ko aš visada labai vengiu, tai kai nepažįsti žmogaus, tada duoti kažkokį vertinimą apie jį ir aš nežinau iš tikrųjų, kaip ten, nu, labai sunku. Nu, bet žinai, tu vis tiek, nu, tipo, aš va, man patinka visas šitas kosmoso reikalas, man patinka, kai žmonės turi visokių įvairių įsitikinimų ir tiki, aš nesmerkiu, tipo, nu, jeigu ten jau eina visiškai virš normų ir ten žudo už tos dalykus, tai čia jau nesąmonė, žinai. Man tiesiog yra įdomi netgi jo patirtis yra, kas jam buvo, kas jam susišvietė, žinai. Nes tai paskui istorija, kur ten, tipo, nėra kažkokių tokių vietų, kur gali pasakyti, a, nu, gerai, tai taip galbūt ir nebuvo, žinai. Nes jis taip pateikė viską gražiai, ten, tipo, kad viskas gražiai išeina, žinai. Nu, ja, tipo, linksmo veido ir taip toliau, žinai. Man įdomu, tai gerai, tikėtina, kad jam tai buvo, ar ne? Nežinau. Ar tu gali, leisti savo tikėti, kai jis ten nuskrindavo? Ta prasme, jeigu man reikėtų dabar atsakyti klausimą, ar tai buvo, ar nebuvo, aš sakyčiau, kad nebuvo. Gerai. Jo, okay. Tai man kažkaip taip galvoju. Ta prasme, ten, nu... Nes šiaip religija yra, nu, prieš eina tos dalykus, ne? Prieš ateivius. Pažiūrėčiau iš tą kovą. Krikščionybė, tipo, negali būti, nes jis gavo baną paskui. Ne, jis gavo baną, nes jis ten, nu, jis ten ai, dar visiškai jūrkų darė? Paplaukė. Ten, ai, okay. Kur pradėjo truputį tikrai jau nebedekvačiai. Ten rašė apie jį, kad jis, man atrodo, jis dabar negali duoti intervų, nes... Nu, jis vienuolinį ir uždarytas. Jo, tai jis nelabai gali duoti intervų dabar kažkaip yra, nes prikalbėjo dabar. Tai, šiaip, aš, jeigu taip pasakyti vėlgi nuo širdžiai, tai oficialios bažnyčios nuomonės nežinau, tai negaliu nieko pasakyti, prasme, nes, nu, kažkaip gal to per daug... nu, va, sakykim, ten nežinau, kiek, nu, neteko tiek daug domėtis, kad galėčiau pasakyti kompetentingai, sakykim, ten ir... Bet jeigu bažnyčia tai pasakytų savo nuomonę, okei, okay, ir tu tipo, yra, ir tu persiverstumi tą pusę, kad yra jie? Nu, matai, čia... Nu, bet vėl, žiūrėjau... Man įdomu, mes... kiek tu turi laisvės, kiek žmogus turi laisvės, tikėjime, ne? Tai visišką laisvę turi. Tai čia ir yra esmė, kad žmonės labai, žmonės galvoja, kad pavyzdžiui, nu, vat, kad tikėjimas yra kažkoks, nu, vat, sakykim, ten arba primetamas dalykas ir panašiai, nu, vat, bet jis neturi būti primetamas, žinai, tipo, ir man atrodo, kad aš, nu, vat, sakykim, turiu savo nuomonę tam tikrais dalykais, ar ne, ir yra žmonių, kurie labai daug turi savo, nu, ten, okay. Aš anksčiau, nu, sakykim, ten, daug anksčiau, ten mokyklos laikais, pavyzdžiui, aš atsimenu, pamačiau, nežinau, ar jūs esat matę tą filmą Ketvirtas likmuo, man atrodo, vadinasi. Jo, Fort Kind. Jo, ir ten jie dalina tą ekraną per pusę, taip. Ir ten tipo rodo tikrą pusę, ja, apie jos pusę netikrą. Jo, ir paskui tik ir žinai, bet, pavyzdžiui, tada atrodo, nu, aš buvau tada ir ne, irgi tikintis, bet tada tu žiūri kaip į tą, nu, nes dar kaip vaikas nežinai, kad ten yra netikra ir ten eik tu savo čia ir panašiai, bet paskui supranti, nu, va, kad būtent, kad ten buvo feika, žinai. Ir... Bet šumerų lentelės matei? Aš, nu, mačiau, ta prasme, tiek, kiek pamokom reikėjo ruoštis, tai esu jas matęs, bet... Okay.
O ten buvo kažkas... Šmerų lentelėse? Ja. Nu ne, kai ten tipo skraido žmonės ir dvėlaujose į Saulės sistemą, jau jie prieš tai žinojo ir visą kitą, tai iš kur jie galėjo žinoti, jeigu ne kažkokia stipresnė būtybė iš viršaus galėjo ateiti ir suteikti tą informaciją. Nu, va, čia ir nežinau. Arba ten būna, kad atranda paveiksluose ten tipo šventų ir taip toliau, kad ten tipo yra kažkoks baubuliukas, sėdė kažkokiam ir dėlavį ir skrenda kažkai, ir čia komeda, ar čia kas. Žinai, iškelia tokią diskusiją ir paskui galvas toks, tipo, tai jis gyra, teivį, jis visat protą. Nu, va, čia, aš sakau, aš nežinau tikslios pozicijos, tai kad, nu, neprikalbėčiau, kaip sakant, ko nereikia, tai... Nesakys niekada. Nes dabar teoriškai atstovauji bažnyčiai, nes čia nieks... Šitam kambarį jo, bet... Artimiausiai nieks čia neteis, man atrodo, tai... Aš sutiek į tą klausimą. Žinau, kad ne seminarijus įdėjai teologijai, bet tapisime vadovų, bet kodėl kunigai turi tokį balsą? Ir per Marijos radiją kalba tokiu specifiniu balsu. Ar čia juos visus išmoko taip kalbėti? Žemų tipo ar kokio? Ne tai, kad žemų, bet tokių... Nu, yra specifinis, bet tu bet kada gali Marijos radiją įsijungti, yra toks labai ramus, toks labai, žinai, nu, specifinis balsas. Nemelokti, kad nesat girdėję. Bet čia būtent kunigai turi. Man šiaip... Nu jo, ir kunigai irgi, bet jie beveik visi turi tą tokį... Man šiaip kunigai, jie turi gerą dikciją dažniausiai, jie ten, kai užvaro, tai žemas balsas visą kitą ir, tipo, jos moko būtent to... Nu, jų... Sakymo, kaip valdyti pilvą ar ten dar kažką, kaip kvepuoti. Nes jie tikrai kalba, nu taip, žinai, ramiai ir toks atsiuoja su tam tikrom pauzėm ir jeigu jų visų, žinai, taip, nu, pasiklausinu kiekvienas skirtai, labai panašus yra jų visų, nesvarbu iš kokią miestą vietovės, ar žinai. Ne, tai kad tas dalykas, ta prasme, kad juos moko oratoristės, tai taip ir, nu, kaip kalbėti ir kaip sakyti, tai tas yra, nes, nu, iš esmės, tas tavo pašaukimas ar ne labai yra susijęs su skelbimu tiesiog ir jeigu tu ateisi ir ten žinai kalbėsi ten maždaug, kaip mes su Eiridu negalėtume būti kunigais ten galėtumėt jeigu turėtumėt pašaukimą lemba aš stand upinu ta prasme čia irgi žinai kur reikia kur daug kalbėti reikia nu bet tiesa jo tai tas dalykas išmokstama žinai yra nu čia arba ne manau kad galima išmokti aš šiaip man atrodo gal turėtų tas balsas būti net toks įtaigus ne visai nu kad kernės pasitikėjimo galbūt aiškus, tiesiog aiškus balsas. Jeigu tu užlipi ir nieko nesupranė, toks, okei, okay, ačiū kalbėjai. Jo, tai va tas svarbu, tai kad to moko, ta prasme, nu va, tos, sakau, oratoristės, sakykim, tai taip, moko. Okay. Jeigu va yra tas, tik tais dėl dikcijos, tai ten ir dėl ko tas balsas ramus, čia vėl priklauso, žinai, labai nuo žmogaus, nes yra kunigų, kurie ekspresyviai kalba, yra kunigų, kurie ramiai kalba. Bet tai... tikrai labai daug, ir, nu, bent jau didžioji dauguma, kiek girdė arba iš mišio, arba iš dar kažkur, jie beveik visi turi tą tokią, truputį prislopintą tokį minkštą, žinai, nes man atrodo, kad jis įtaigesnis yra, ne? Toksai, aš nežinau, nu, jis yra labiau... Nu, žinai, aš galvoju, jeigu tu skaitai, pavyzdžiui, maldas, tai tu labai ten, žinai, ir, nu, ekspresyviai labai. Jo, nedarysi to, žinai, ekspresyviai ir ten... O sakau, daugelio atvejų manau, kad priklauso nuo žmogaus charakterio, nes būna tokių ramių, žinai, ten, aš pavyzdžiui, nebūna taip, kad ten, sakykime, nu, aš ne kunigas, bet ta prasme, kad šiaip bendrai kalbėjimą kalbant, ne, kad jeigu kalbi, nu, tarkim, ir per pamokas, tai nebūna taip, kad aš ten tyliai kalbu, man daugiau tas toksai ekspresyvus yra kalbėjimas, arba ant scenos, jeigu stovi, ten būna, kad labai, nu, net kartais skubi šiek tiek kalbėjimas, tai, nu. O tai nebus dabar, kad, tarkim, kai daugiau, jeigu stand-upinsi, kad kaip pradėsi kažkokį kitus viešas kalbas ar mokykloje, ar tam bažnyčiai ar kažkur, tai kad galbūt jau bairiai per daug vieros pradėtų žinti kažkada, kad po truputį perims tas. Nu, matai, aš kažkaip šiaip visada, kai tenka kažkur viešai kalbėti, nu vėlgi, kalbant apie tos pačius ten, sakykim, ar slemo tekstus, ar pamokose, ar bažnyčio, jeigu tenka kažkokį, pavyzdžiui, renginį vesti, tai aš dažniausiai ir stengiuosi bajeruoti, žinai, tik tais tu žinai, kokį bajerį, kada, nu, kurį terpti reikia, žinai, ten. Ne, tai sakau, ar nebaisu, kad persimės per daug bajerį, jeigu tai patiks pasirodyti, aš sakysiu, o, auditorija yra, reikia pavaryti. Nu, ne, kažkaip tos bajerį, nebuvau susimastęs apie tai. Su Montvaro saltu įsiveržė. Ne, mokytojų kambarį, o gerai, sėsk, tavo visai. Žinai, čia su saltais man labai sudėtinga, man jau į viršų. Nebent salt chips. Dėl to ir būtų jokinga. Man labai greit liudesys ateitų, žinai, greitai iškviesti. O kaip, pavyzdžiui, kaip jauna mokytojai, nu, ar patartum šitą, čia toks, aišku, klišinis klausimas galbūt, bet dabar toks mitas yra, kad nu, nėra jaunų mokytojų, kad šie visi nedirba to darbo. Kaip jauna mokytojai sekas? Ne, tai daug jaunų mokytojų yra. Ta prasme, nu, jų pakankamai yra, tik tie, kad, aišku, gal... Tas dalykas gali, nu vėlgi, aš čia tik tai svarstau, ne, kad kartais gali gal
biškį išgazdinti, žinai, tipo, ojo, kas bus, jeigu ten šaipysis iš manęs mokiniai arba dar kažką, bet tu vis, kiekvienam darbė, žinai, vertini riziką, kai ateini, nu, kad kažkas bus, nu, tu kai eini stand upinti, gali būt, kad atsiras, žinai, ten koks hekleris arba dar kažką, žinai, tai lygiai tas pats ir čia, kai tu eini į mokyklą, tai tu įsivertini, ar galėsi dirbti ar ne. Ir kitas dalykas, gi nieks nelaiko už grandinę, žinai, jeigu ne, ten... bet bažnyčiai tai už nieks neheklina, nebūna, ne, kad heklintų bažnyčiai. Taip, nu. kai sako pamokslo, kažką mažu. Jei, žinai, kur sako kūdingas, arba žinai, kur ir dabar mes jį pagalvokime. Fuck, jūs žinai, kad kažkas sėdi šone ir... Ne, ta prasme, ne heklina, kad heklintų ten, žinai, kažką... Kūningas. Kad kūningas sakytų, tai ne, bet man atrodo, šiaip kartais būna tokių ateina, kur ten ar pareikus pradeda. Jo, ten ar pareikus. Nes, žinai, man atrodo, jeigu tu heklintum, tai į tave aplinkiniai labai baisi žiūrėtų. Man trūksta komediją šitą, kad taip piktai nepasižiūri nieks, kai komika heklina, žinai. Kai nieks, taip, kur prašau, išeikti šiais. Kažkas pradeda plodinėti. Jo. Tai va, jo, ai, tai įdomu. Nebūna, kad bažnyčia, bent jau aš nesu matęs, kad bažnyčia nekeikintų. Bet jokinkai. Kur kuningas tavo mamą nepateks ir ojau už tokį dalyką. Kur nusimauna tą rūbų metą. Turėk ne, dabar tu. Tai žodžiu, kaip išmokytis atlyginimo, čia yra gal kaip pragyventi manoma, specialybė nėra pati blogiausia, gali žmonės rinktis, ne? Nu, bet čia vėl priklauso, žinai, nuo pašaukimo klausimo. Nu, ten ir žmonių, kurie, pavyzdžiui, nu, vat, aš tarkim galiu žiūrėti ten, nu, vat, biškį kalbėjimą, ne, prieš, kad ten, nu, važiu, gaisrininko darbs, ne? Nu, aš, pavyzdžiui, galvoju, kiekvieną dieną tu tavo... Darbs yra, kad tu, žinai, turi varyti į ugnį. Nu, aš tu arba nulis ir nieko nebūna, arba šimtas turi būti visą laiką. Ten daug dienų būna, kad ne, nu, čia nesapu nesavo. Ir žinai, ir tu ten gali nu, gaistrininko paklausti, arba ten kokio policininko, ne, kur irgi ten susiduria su įvairiai žmonėms. Žinai, ir tai čia lygiai tas pats ir čia, žinai, nu, aš galvoju, kad tai yra vat, tas pašaukimas, ne. Nors šiaip aš galvojau, tipo, koks mano darbas būtų mėgstamiausias ir būna, kad nustemba žmonės, aš sakiau, jeigu... vat reikėtų išsirinkti darbą, kurį visą gyvenimą norėčiau daryti, tai būtų bibliotekininku būtų. Man žiauri geras darbas atrodo, nežinau. Nes gali daug skaityti, ne? Jo, tu gali daug skaityti vienas dalykas, bet kitas dalykas, aš labai, man patinka tie kultūriniai tokie renginiai, pavyzdžiui, kur bibliotekos daro ten susitikimai su rašytojais, tenais, ten kokie workshopai. Smagu, nes labai plečiasi ir akirėtis, dabar jeigu rašai, tai gabumai dar. Dabar lengviau yra podcastai, kur savo apie knygas geriau, nes tada priskaisi dar ką rašytojai viską. Jo. Plečiai bibliotekininkas saibys profesijai iš tikrųjų, nes tu sėdi ramiai, žinai, visą laiką ten taip toj vietoj, tik knygos keičios. Čia taip mums atrodo, žinai, taip, kaip apsauginį kavą geria visą laiką, žinai, sako, tai nu, nėra taip. Jo, aš tikiu, kad kiekvienas darbas, čia kaip kažkada man labai patiko, atsiprašau, yra toks rašytojas Gintaras Grajauskas ir man labai patiko jo viena mintis, jis sako, kad žmonės, kurie nepažįsta dalykų, tai arba jos demonizuoja, arba idealizuoja, žinai, tai va tas yra, kad... Nu, kai mes matom tik tai sane, vat, kaip ir sako, tai ateini į biblioteką, matai ten bibliotekininkė čilina, žinai, ten suranda tau kokią knygą, kad nors parekomenduoja, bet iš tikrųjų, tai žinai, manau, kad ir ten turi savo... Ne, man čia su bet kuriuo... Tai čia Gintaras Grajauskas, kai to, jam ostėtis yra... Jo. Ai, ne? Jo. Geras. Aš galvoju, čia kontrabandos grupės atlikėjas. Aš apie šitą, kur pasakėjai, kad, taip, žinai, ten idealizuoja arba demonizuoja, kažkaip atrodo, aš dėl to vis laik norėjau autobusų vairuotoją pakalbinti, kad paklausčiau, kodėl jie kartais neįleidžia žmonių į autobusą. Nes turi būti priežastys, tai jie arba nepamato, kad jis bėga, arba jie, žinai, kur mums susikūpia pykstis. Arba kad turiu galios pasirūkti. Aš norėčiau gauti atsakymą, kodėl autobusų vairuotojai kartais palaukia ir leidžia, bet kartais jie matus daužai nuvažiuoja tiesiog. Čia ne į temą, bet apie trolibus man čia nevyko. Aš nežinau, ten ar purškia, ten dezinfekcija, bet šiandien nelipau į trūlką ir pargriau, kad aš visais. Man tas... Nu, kaip, pažiūrėjau, jeigu pargriutum prie mokinių, kaip reikėtų savo atgyvinti savo tą visą... tu nieko nematei, tu nieko nežinai. Ne, nes, pažiūrėjau, mano viena dėstytė, buvau užsivertus, sukėdęs, su pasiūrėjau užsivertę. Nu, viskas, visą metą nebežiavėjau, tai jau į atėpą. Kur tu matai, kad profesorius krenta ant žemės, ant galvos, taip, aš nekur, nu, nebe taip jau viskas. Žinai, dėstytė čia buvo, ne? Jo. Universitete vis tiek daugiau jau turi šmakalo galvoje, žinai, tu nesi tot. Ne, nu žinai, aš manau, kad ir su mokiniais ten labai, nu, priklauso, žinai, nugriūsi tave ten, reitų gal paklausti, ar viskas gerai, ar gal priklauso, kažkas... kaip pozicionuoji save, žinai, nes jeigu tu vis laik toks taip pavierkas ir paslysti dabar, tai... Ne, tai kažkaip... Eini trinką žais, kur tu su visais gal atstatyti šitą.
Tai tada turi pamoką vesti iš kampo, kad duchus tos. Aš manau, kad jeigu mane pamatytų vat, nugriūnantį, nes, pavyzdžiui, mano draugai, tai jie pripratė prie to yra. Kada mes atsimenu, ten irgi vienos globos namus, ten daugiau senukai gyvena, tokie puošiam, ir žodžiu, aš ėjau, tipo, ir ten kopečias nešiau, ir, žinai, tipo, norėjau paklausti ten žmonių, kur jas padėti, ir sakau, atsiprašau, ir nugrivau, ir tada, tipo, man ten tokia viena draugė ir pusės, ir jos net neatsisukdama sako, visi atsiką sako. Jis net netikrina. Jo, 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 atsisuko, jau žiūri, žinai, aš ten ant žemės, žinai, tik tais. Tai man va, tas nugrivimas, toks, aš nežinau, kodėl kartais taip nutinka, nedėjotis jau žioplas. Būna man irgi. Jo, mes biškiai apie tave dar paguglinam dalykų. Tu esi buvęs kas ir kodėl žaidime, ne? Mačiau. Jo, buvau šitam žaidime ir paskui, kai žiūrėjau vaizdą įrašą, tai man, aš supratau, kad aš iš šono atrodžiau kaip matrioška, žodžiu, toks, žinai, toks, kažkaip, nu, toks matrioška. Ir vienu metu, žodžiu, veido mimikos labai ten keitėsi mano, tai buvo labai, nu, toks jėkingas. Nes daug to kadrų buvo gerų. Tai primantavo ten jau. Nežinau, bet jo, bet buvau vieną kartą ten kažkaip sugalvau. Nes šiaip, kai vidi į Google tavo vardą pavardę, tai atsidaro tokius šaltinis, kur aš bijau paspausti, nes gali kažkas blogai išlysti. Taip, ne, jokai taip atrodo, bet visi susiję arba su mokykla, arba su krikščionybė. Arba olimpiados kažkas dalyvaudavo. Tai. Jo. Bet toks, žinai, kur kažkaip man toks baisės pausės, tik būdavo, aš tiesiog... Neaiškus puslapį, yeah, ne, ten būna. Ne, tai ten nieko blogo nebūtų, žinai. Jei, jis jau paspaustą linką. Sako, nebūtų, ir taip pagalvoja, nebūtų. Nebūtų. Tos tris tinklapis prisiminė. Kur žinai, pirmą fotkę prie to ūgio matoklio, kur... ne, aš ramus. Tai okay. Kažkaip, jo. O ką esi tokia blogiausia, galbūt padaręs? Pasakyk dabar prieš 4000 žmonių. Nu, tipo, ką gali papasakot, jo. Ką, žinau, nu, aš stengiuosi nebūt labai blogas žmogus ten. Man gal kartais būna, vat, kur čia toks dalykas, kad aš galiu labai greitai susierzinti. Va čia vat, man yra dalykas, su kuriuo aš kovoju. Pavyzdžiui, ir man ir buvę atvejai, kad, pavyzdžiui, ne, ten susipažįsti su žmogum, žiauri jo nemėgsti, žiauri nemėgsti. Ir ten, nu, aš tikrai, pavyzdžiui, paskui tampam draugais kokiais, ne, ir išsikalbam ir sako, nu, tikrai, sako, buvo kažkaip skauda, žinai, ir aš ten kažką vat, pasakydavau tokio. Ir man gal sunku priimti vat, žmonės, kurie man nepatinka. Tai čia, vat, man tokia įda yra, kur aš labai norėčiau išgyvendinti, gal, nes kartais gal žmogus tikrai nieko blogo neturi, bet aš tada kažkaip ten susiraukiu ir tada nu, sunku yra priimti žmogų, kuris tau nepatinka. Aš gal nebeklausinėsiu apie keistenybę tada. ne, viskas gerai. Jau čia patekau į tą. Ne, bet čia vat, dar dalykas yra, kur... Tau, kai sakas, pirmą patiko, dabar nepatinka, ne? ne. Ką aš noriu pasakyti, pavyzdžiui, čia dėl tų diskusijų, ne, kurios yra, tai aš žiauriai vertinu neadekvačias, bet kaip čia, konstruktyvės, konstruktyvės diskusijas. Ir, pavyzdžiui, kai man tenka vat, kalbėti, sakykim, su žmonėm, kurie netiki, tai man nebūna taip, žinai, tipo, ai, nekalbėsiu, žinai, bet man aš užsivedu, bet... Ne, tas pats dalykas, nu. Tai va, aš sakau. Kur tu nori pašnekėti su to žmogum, kuris neatstovauja tavo poziciją tam, kad tu pažiūrėtum, okei, žiūrėk dabar, arba aš kažkaip tai paįstikinsiu, arba tu nu, žinai, kur, ar mes galim kažką, žinai, pasiekti, plemba, atsimenu, aš prašau, papasakosiu, buvom išgėrę miestų su draugais ir vat, ėjo tokie, žinai, kur stovėjo ten dainas, na, vat, eikit pas mūsų į mišęs, blei, draugai nenorėjo, aš sakau, einam, davai, nes po mišių, mes galėsim pašnekėti su jais. Ir pažiūrėsim tada, ką jie gali papasakot. Va, ir, tas yra įdomu, žinai. Taip, ir kai tu, pavyzdžiui, nes man, pavyzdžiui, vat labai nepatinka fanatizmas, nu, nei religijoje, nu, in general, ne, nei ateizme, žinai, kad tai tipo ateini ir ten, ne, čia ir nesąmonė, žinai, ir ten viskas. Bet jeigu, pavyzdžiui, tu gali kalbėti ir konstruktyviai, ne, pavyzdžiui, pasakyti ten, ateini ir sakai, vat, aš tikiu tuo, ir mano tikslas nėra, žinai, kad tas žmogus taptų tikinčiu, o jo tikslas nėra, žinai, sugriauti mano įsitikinimus ir padaryti, kad aš būčiau ateistas. Tai va tokios konstruktyvės diskusijos, tai man atrodo, yra labai didelis lobis, ta prasme, šiaip nu, tavo praturtinimui. Man tai kitas įgi, tu bandai, žinai, pažiūrėti, kaip ar tai tu gali prieiti to, kad, žinai, tipo, vos neatsisakytum savo idėjas, ar tu taip stipriai tiki, žinai, ar tipo, kur... Žinai, jeigu turės gerų argumentų tavo oponentas, ar jau tu persisvers į kitą pusę, ar ne, žinai. Bet, toks žinai, visą laiką įdomu. Bet va šitas dalykas man, aš nepamenu, prieš kiek metų tas įvyko. Matuojama mikrofą išjungi.
Ne, aš patylinu. Ai, atsipiešau. Viskas gerai, ne. aš savęs negirdžiu. Ne, ten per, viskas surgo, nes pari. Gerai, na, paskui. Nu, aš tiesiog prisiminu. Tu kartais nusi... Aš ka... ne, ne. Manas ką tik podcastas, žinai, nebėg, nebėg. Aš kažkaip, nu, vat, tas dalykas yra, kad kai... Prieš kažkiek metų suvokiau labai aiškiai, kad nu, mano tikėjimo jau nieks nebepajudins. Ta prasme, kad man gali ateiti mokslininkas su laipsniu, kuris vat, sakys, žiūrėk, čia yra įrodymas, kad Dievo nėra, aš sakyčiau, o... nu ne, tai nėra. Nes tu nebandai įrodyti, tu tiesiog tiki, žinai. Tai. Gali atskleisti, kas čia buvo per dalykas? Kur sakė, tiesiog. Ar tiesiog tavo? Jo, toks... tiesiog, va toks, va, okay. ir viskas, tiesiog kažkaip... Ką man mama apie tą patį paskui, nu, jo, bet gerai. Tai va, tai ir tu žinai, kad taip, nu, va, bus. Bet sakau, dar kartą noriu pasikartot, kad aš tikrai, nu, nenoriu ten skirstyti ir neskirstu žmonių, kad jeigu jisai, žinai, ten ateistas, aha. arba ten jeigu jisai tikintysis, arba dar, tiesiog, nu, bendrauju ir viskas su to žmogum. Nu, tai... Man čia, žinai, per tos pokalbis tu gali pat sau atrast kažkokių naujų dalykų, ginčytamisis, kad blemba, aš nieko nepagalvau, ir tada tu gilinės ir arba stiprini, arba, žinai, eini link kažkokios kitos pusės. Tai su komedija lygiai tas pats yra. Jeigu tu, pavyzdžiui, sėdėtum vien bažnyčiai, ten kiekvieną savaitę, tarkim, išėtum miestą, tai tu komedijas ir negimti. Kokia esmė iš to, kad tu tik ir nesigilini. Jeigu, pavyzdžiui, šiaip, tarkim, Vilniaus gatvėje sėdėtum, leistum laiką ir niekur kitur neėtum, tai tu kiek tu turėtum bairių? Tai visi bairiai gimsta iš aplinkų išėjo. Jo, nes turi kažkas Nu, tu negali tiesiog eiti, žinai, vieną liniją, turi ateiti kažkas, ei, žiūrėk, čia teisingai eini. Jo, teisingai, kodėl teisingai. Žinai, nu, tada tu arba pats įsitikini dar stipriau, arba, žinai, tada pajūdina tave. Va, tas man žiauri įdomu, nes tu kartais gali būt ateistas, bet tada, žinai, pakalbi, va, jeigu, žinai, kaip Justinas, arba, nu, žinai, tie žmonės, kurie... Nu, jie... nu tie kitokie, biškai. Ne, ne tie kitokie, aš turiu meni, kad jie, nu, nesistengia, nebūna tokie, vat, kaip man sakė, žinai, mokytojai. Kurie būna tokie chill žmonės, ir tu matai, blemba, jie normal, žinai, ir jisai tave, ne tai, kad perkalba, žinai, bet jis duoda argumentų, kur tu nerendi atsakymų, ir tada tu pradai galvot, blemba, tai gal čia reikia daryti, žinai. Tai man turėjo dėl to šitie pokalbiai yra, tipo, nu, žinai, net... Ne... Bet man kartais būna, ypač kai kalbės tokios, labai būna laptas riba, kur labai greit supykt gali, žinai. Nu tai, atrodo, va čia, kad... nu, tai va čia reikia dėl to atsargiai, reikia mokėti, negali sakyti, kad tu durnas nesitikė, arba tu durnas, nes tu netiki. Tu pasakai, kodėl tu tiki, aš pasakysiu, kodėl aš netikiu, ir pakalbam, žinai. Čia gal tas dalykas yra, žinai, kada, pavyzdžiui, nu, man atrodo, kad su kiekvienu vat, įžeidimu gal taip buvo kartais, kuris yra, žinai, yra, nu, vat, humoras ar ne, kur tu gali kažką pasakyti, neįžeisdamas, arba ten jeigu kažkokia satyra yra, dar kažkas, bet yra tokių dalykų, kur, nu, gali tave labai stipriai įskaudinti, žinai, arba įžeisti, ir vat tada jau, nu, yra truputėlį sunkiau, bet vėl, negali nurašyti žmogaus, ne, jeigu jis ten kažką pasakė ir viskas, ir tada tu sėdi, tipo, užsiraukęs ir sakai, aš ten su juo nebebendrausiu, žinai. Bet žiūrėk, o tai gali žiais, pavyzdžiui, jeigu ten sako ne tai, kad tu esi ten kažkoks nestiki, bet kalba apie tai, kuo tu tiki. Tai čia, gali žiais. Ne, tai jeigu man pasakys, žinai, tipo, jūs tai tu ten, nežinau, ten, o čia koks pamaldus ten, davatka ar dar kažkas. Tai čia, žinai, ne, manęs tas neįžeis, bet jeigu, pavyzdžiui, sakys, žinai, tavo tas Jėzus toks yra, tada mane įžeis. Ai, žinai, aš tada nepasakysiu, jokį baigintą. Čia man atrodo, kad yra svarbi intencija, jeigu tu vis jėgauji, noriu pajakauti, bet jeigu tu... Aš visą laiką, žinai, aš nedipa norėjau pajakauti, bet aš kaip tik galvau, kad jeigu tu jėkies iš to žmogaus, jam gali būti skaudu, bet jeigu tu jėkies iš to. Iš to, kuo jis tiki, tai jisai tiki tuo ir, nu, tipo... Čia, žinai, pavyzdžiui, aš vat irgi tą supratau, kad man lygiai tas pats yra, jeigu, žinai, ateitų žmogus ir vat kažkaip ten, nu, vat tas būtų insult, žinai, tipo, vat, kad išeistų dievą, tai man lygiai tas pats, kas išeistų mamą arba tėtę, žinai, tipo, vat yra tiesiog. Ir mes vat neseniai kalbėjom, šią savaitę kalbėjom su mokiniais apie meną ir, nu, aš jiems daviau užduotį, kad pavaizduotų, kaip menininkai vaizduoja Jėzų, nes ne visas vaizdavimas yra tinkamas ir klausiau jų nuomonės, nes, pavyzdžiui, ir žiauriai įdomias diskusijas buvo čia su vyresniais darėm, ar ne, aš ten papasakojau, nu, vat keletą tų tokių meno pavyzdžių, kurie sujudino tikinčiųjų bendruomenę, sakykime, ir tada sakau, kokia jūsų nuomonė, ar tai yra, nu, vat, laisvo žodžio, sakykime, dalykas, ar tai jau yra peržengta riba, ir žiauriai įdomių tokių vat minčių jie pateikė, ar ne, kad tai, pavyzdžiui, ten vieni buvo, kurie dalinosi, kad čia jau yra per daug, kiti dalinosi ten, kad taip, nu, čia viskas yra gerai, kiti sakė, kad pasirinktas galbūt buvo ne tas dalykas. Ir man, pavyzdžiui, vat, aš irgi niekada nesistengsiu, žinai, jeigu ten vaikas, pavyzdžiui, ar sakys ten, sakykim, aš manau, kad jie čia gerai pasakė. Taip,
tai yra tavo nuomonė, aš ją gerbiu, žinai, ir aš va tada irgi dalinausi, ar ne, ten, kaip aš jaučiausi, sakykime, vienu ar kitu atveju, ir jie išgirsta mano nuomonę, išgirsta bendrą, sakykime, nuomonę, poziciją, ir jie gali turėti savo nuomonę, bet tu niekada negalėsi sakyti, žinai, čia kaip tas toks, nu, prikolas toks yra gal inside joke, kad, žinai, kad, tipo, jeigu vaikas pasakys, kad netik, žinai, jis kitas neparašys, tai taip negali taip daryti, žinai, nes... Ja, bet pavyzdžiui, okay, jeigu jie ten tie, žinai, jo mama džiaugsti, aš ten tavo mama tokia, kur intencija yra tipo pajokaut, o ne įžeisti tavo mamą, žinai, kur mes sukuriam tą tavo mamą kaip, nu, tipo hipotetinį dalyką, o ne iš tikro tavo mamą vardu ir pavardę, žinai, ar tai tau irgi yra įžeidu, kur jeigu aš sakyčiau apie jėsų ne tai, kad tam, kad tave įžeis, bet kad pajokaučiau, ir tai vis tiek yra skaudu. Gerai, pasakyk tą bairį, pasakyk tą bairį. Nu, pasakyk tą bairį, tada viskas bus aišku, kur ta riba yra. Iš karbonkės gal. Ne, tai galima, žinai, ten galėsi pasakyti vėliau, ne, bet nežinau. Bet, nu, aš turiu omeny, kad in general... Aš ne, nu, aš žmogus, matai, aš pirmą paklausiu, jis būtų sakęs, po ko aš būčiau pasakęs, aš paklausiu, žinau, jam nepatinka, aš dabar nesakysiu. Ne, žinai, aš pasakysiu taip, yra, nu, gal taip atvirai pasakys, labai didelė tikimybė, kad gali būti, žinai, kad... Nu, tai taip, nu, nes man, vat sakau, man vat šitas buvo naujiena dalykas, nes man vis laik atrodo, kad jeigu kalba dėl to, kaip tu tiki ir kad tu tiki yra blogai, o ne tai, kuo tu tiki, nes tas, kuo tu tiki, nesikeičia priklausomai ne, to, ką aš pasakysiu. Man nesikeičia, bet čia, žinai, vat labai buvo geras, nežinau, ar jūs matėt arba girdėjot, buvo, aš pirmą knygą perskaičiau ir paskui filmas pasirodė Scorsese's Tyla, ir paskui buvo ten tokio su Shako Endo yra irgi knyga Tyla to pačiu pavadinimu. Nu, žodžiu, ten pasako apie tai, kaip Japonijoje, žodžiu, ten gal 16, man atrodo, amžius, yra draudžiama krikščionybė, ir atvažiuoja du misionieriai slapčiom, žodžiu, ten krikštyje... Iš kai atvažiuoja iš Talės? Dabar, matau... Koks skirtumas? Man įdomu. Gali būt, kad ten iš Italijos maždaug, ir kad ten, tipo, jie atvažiuoja ir pradeda evangelizuoti. Nu, ir valdžia Japonijos, kuri tuo metu draudė tikėjimą Japonijoje, jie tą sužino ir atvažiuoja į kaimą. Ir ten buvo tokia scena, aš atsimenu, nu, ten beveik iki ašarų, kur stovi ten kaimiečiai, paprasti žmonės visiškai, ir sako, tipo, spjauk, sako, į kryžių, žinai, ir ten žmogus sako, nespjausi, žinai, arba ten paskui buvo, sako, užlipk, sako, ant paveikslą, nesvarbu, kuo tu tiki, va čia prie to dabar noriu prieiti, kad, sako, nesvarbu, ar tu su intencija ar be intencijos darysi, tu tiesiog koja padėk, sako, mum to užteks, tu, sako, tavo vidus gali nepasikeisti, ir žmonės, žinai, to, nu, nenorėjo. Tai kryžius nėra kaip stabas, ne? Kad neturėkit stabų ir panašiai, nes tai yra daiktas, tai yra, ne? Ne, tai jeigu tu sakysi, kad, pavyzdžiui, vat, tas medžio gabalas, ane, yra mano dievas, žinai, ir ten, ir paversite, nežinau, jie amuletų, ten, ir panašiai, tada jo. Bet jeigu tu negali užlipti ant kryžius, tai jis vis tiek yra kaip simbolis, o ne, nu, tai vis tiek taip, yra kaip daiktas, o ne? Bet čia yra kaip priminimas tau, kas tu esi, žinai, tipo, nu, vat, tu, aš... Sakykime, nešiodamas kryžių ant kaklo, irgi turėjo ne kryžių ant kaklo, tai aš reprezentuoju save kaip tikinti žmogų, ir vat, nu, kur žmogus pamato, ne, ir jau gali susidaryti nuomonę, kad nu, vat, aš esu tikintis. Ne, čia yra dalykas, kuris parodo. Nu, kaip žmogus, žinai, čia labai buitiškai pasakysiu, kad, pavyzdžiui, jeigu žmogus paduos vizitinę kortelę, ne, ir ten bus parašyta, kad jisai teisininkas ar dar kažką, tai žmogus pamatęs kryžių, jis jau galės, nu, tai suponuoja, kad aš esu tikintis, žinai. Ja, bet tai neturi būt, kad čia laikos ant tavo tikėjimo, ne to, ar tu turi kryžių, ar neturi kryžius ir panašiai. Ir, ne, ne, tai negali laikytis ant to, ar tu turėsi kryžių, ar neturėsi kryžių, nes tam filme beje irgi gerai, ne, parodyta, kad žmonės ten pinas iš kažkokių dalykų, arba ten, kad knygoje ypatingai tas buvo atskleista, kad, pavyzdžiui, ilgą laiką neturėjo ne kunigo, kuris ten vadovautų bendruomenį ir panašiai, bet tą tikėjimą vis tiek išlaikė, nes tikėjimas kaip dalykas, tai kas jis yra, tai yra ryšys tavo. Taip. Tarp tavęs ir Dievo, žinai. Tai, Atvažiu, dėl to aš ir klausiu, nes kaip ir, nu, tas kryžius jis yra iš ties kaip daiktas, taip jis yra kaip priminimas, jis yra kaip simbolis, bet nu, jisai nestovi kelyje tarp tavęs, nu, ir tarp to ryšiai jis yra kaip, atrodo, papildomas dalykas, kaip tu sakai, savęs galbūt identifikacija, bet, nu, bet čia vis tiek kažkoks simbolis yra, o ne ten Jėzus veidas ar dar kažkas. Jo, bet tu, kai ji, nu, žinai, pavyzdžiui, dėl ko vat yra bažnyčiose, ar nesakykim, paveikslai, arba ten dar kažkas, tai jie padeda žmogui melstis, nu, vat, ar ne, ten tu matai ir tas, nu, padeda tau, sakykim, pamatyti, ar ne, su kuo tu bendrauji. Okay. Ačiū, ponai, už diskusiją. Nu, man, dar nebaigta. Čia mes ir Kisliakas, ne tik svečia, bet ir Kisliakas atskleisime, nes žmonės ne visi žino, kiek Kisliakas yra. Na tai, jeigu taip nešūkautumėt, kad patiliečiu, tai atsiskleistumėt. Žodžiu, ne, kartais tai reikia raminti. Labai faina.
labai faina man, nu tiesa, kad ir tikrai ten daug kur galim nesutarti ir panašiai, bet faina tiesiog klausytis tam tikrų dalykų. Man tai žiūri, man aplamai patinka, kad, žinai, mūsų to tokia komedijos bendruomenė buvo ganėtinai panaši, žinai, visi tokie patys. Nu kažkuom, o tu esi vis tiek šiek tiek labiau išskirtinis. Man atrodo, ganėtinai, mes esam dažiausiai vienam poliui, tu kitom esi. Nu, tausia, palį viską, žinai, palį... Ir žiūri fainai, kad ta stand-up'as suvedė mūsų vieną kupetą, žinai, ir išgirsti. Aš jeigu kažką išgirdai, ką mes įžydėm, tai labai atsiprašau, neturėjom jokių blogų intencijų ir viskas, žinau. Majuosim tau iš apačios. Ne, aš suprantu, kad čia, žinai, viskas. Bet aš vat ką norėjau pažymėti ir ką sakydavau žmonėm, kas mane iš tikrųjų nuo širdžiai labai... sužavėjo komikų bendruomenė ir aš esu jau kažkam sakęs, man atrodo, ir Airidui gal sakiau ir tau gal man tai sakiau, kad mane žiauriai žavi žmonė, nu vat ko komikų bendruomenė žavi, kad jie yra labai bendruomeniški. Aš pavyzdžiui, kai atėjau ar ne, irgi, nu vat kaip sakot, ar ne, ten su skirtingais požiūriais, su visko, bet aš niekad, nu, nepasijutau, kad ten tipo kažkaip už borto būtum ir visi labai yra, nu, draugiški tokie ir ten niekada gyvenime, sakau, nepasijutau kažkaip labai, nu, čia sakau, niekada gyvenime, žinai, kiek čia nepilnai keli mėnesiai tik tais, bet niekada, nei vieną kartą nebuvo taip, kad, nu, man komikai pasirodė labai draugiški žmonės, bet ne fake draugiški, o iš tikrųjų draugiški, ta prasme, neapsimetinėja ir va čia, va, gal tas dalykas, na, aišku, ir daugiau žmonių tą turi, bet man atrodo, va, kad komikų labai didelis pliusas ir yra, kad, nu, kiek aš esu matęs, ane, kad komikai labai autentiški yra. Ir man, vat, man iš viso autentika žmonėse labai patinka, kad žmogus yra, nu, vat, toks, koks jis yra, žinai, tai, tai vat, man kažkaip gerai yra, kad tie žmonės tokie yra labai draugiški. Nu, matyt, dar priklauso, žinai, kaip dar ateini į tą bendruomenį, jeigu tu irgi, žinai, kaip tu sakai, autentiškas, darai savo dalyką, o ne bandai įsiteikti, kur taip tu jakauji, kad juoktus vienas stalas ir tada tau ranką paspaustų. Jo. Tai, žinai, nieks nenori tokių žmonių, ne, kurie vėjasi, kad tu būtum jų draugas, žinai. Bet ir šiaip, ta prasme, kur būna atvaro, kas noras, tai kur matai, kad žmogus mandras, feikinis ir ten, kur bando tiesiog įtikti, tai iš karto, nu... Kuris gal ne feikinis, bet viskas, ką jis dar jis bando įsiteikti, tai natūraliai tu truputį atstumi ir lauki, kol kažkas atsiras, o kai tu ateini, darai, ką tu darai, nu, pastebės kažkas. Jeigu šiaip toks fainas bičiukas draugiškas, tai automatiškai ir kiti draugiški, man atrodo, žiūri. O dėl religijos, tai man atrodo, kad tiesiog, nu, tarp komikų nėra, kad būtų daug durnio ar dar kažkokių dalykų. Nu, žinai, kur jie tokie kvaili, kur, ai, tai čia tiki, tai, kad, tipo, jie, aš tikiu, kad yra tikrai daug tokių, kur nori, žinai, patampytą tokį, nu, patikrinam, žinai. Kur per narą valiutį su pagaliu, tokį pažiūrim. Ir tada, man atrodo, jeigu tu, žinai, čia ne tai, kad dabar tvirtai turi tą dagišką, bet kur atstovi tam tikį laiką, žmonės irgi atsirina, žinai, pagerba ir okei, jisai tiki savo, aš tiki savo, važiuojam, žinai. Jo, man atrodo, kad tas vat, ir yra, sakau, kad net jeigu yra žmonės, tai čia nesvarbu, ar komikas, ar komikas, bet jeigu jis yra ateistas ir jis yra, žinai, maladės ateistas, kažkaip čia nesusakiau, bet... Tie du žodžiai tau labai sunkiai seina, čia žmonės yra įpratę prie tokių dalykų, mūsų pasitai nebėg. Buvo labai daug priebalis iš tų, maladės ateistas, va, tai, žinai, tai tu ir... Tai tu jį ir priėmsi, žinai, lygiai taip pat kaip ir jeigu tikintysis irgi yra maladėts, tai tu jį ir priėmsi, žinai, nu čia vat, sakau, man kažkaip labai nesinori... Šitą irgi popiežius sakė. Nu va, man labai nesinori, žinai, sakau, gyvent absoliucijom, žinai, ten, tipo, jeigu taip, tai, žinai, ten viskas, čia jau blogai yra kažkas arba ten gerai, nu... Labai daug skirtingų yra žmonių. Taip, okei. Okay. Gerai, ačiū, Hebriukai. Jau bus beveik 2 valandos. Bet žiauriai, fainai, nuošidžiai. Labai ačiū, kad turėjai, labai įdomiai pašnekėjom. Jo, labai ačiū, iš pat Kaunas, tikrai, tai mums tikrai... Aš netgi dar norėčiau, kada nors pakalėti apie religinį reikalą. Jo, ir... Bet jis leko, kad mes... Ne, aš noriu, matęs pinčiukas... Mes su juo dviesą padarysim. Aš jau, viskas. Kad nebūtų jokių, oi, kaip čia jūs šnekat. Ne, mes diskutuojam. Viskas tvarkoj buvo, man tai žiūrėjau. Ne, aš irgi jokauju, man viskas, kurie galėtumėt apie koroną podcastą padaryti vieną, kokį 5 valandą būtų, ir apie kunigus, apie visas tas dalykus. Tai žodžiu. Man ir kažkaip labai faina buvo, kad pakvietė, tai ačiū. Baby. Nu tai va, tu pasakysi dar kokį gražų žodį. Jo, nu, man, aš nežinau, ką žus pasakyti, nes aš ant senos nežinau, ar mačiau, tai žinau, girdėjau, kad visi labai gyrė ir labai smagu, bet šiandien pasikalbėjom labai gerai, jo. Ir fainai, kai yra toks, aš net nesakyčiau, kad oponentas, bet žmogus, kai turi kitokį požiūrį negu aš. Tik jis labai... Ne, mes daug dėl ko nesutarėm, bet mes nesipjaunam. Jo, tai tikimės, kad mokiniai dabar dar labiau galbūt už parespektinis, kad kito... Vertinkit tokį mokytoją, nes po to, kai baigsit mokyklą, prisiminsit tikrai. Žodžiu, tai tada ačiū labai. Ačiū. Važiuojam. Mikutavičia.